Sveiki, mėlyjei. Birželio 29 dieną Lietuvoje įvyks labai svarbus mums visiems įvykis. Referendumas. Visi esate jau gavę štai šią kortelę ir aš kviečiu visus pasielgti su ją taip, kaip pridera tikram patriotui. Žemės vardu aš jūs kviečiu paimti štai šią kortelę, iškasti duobę, įdėti žemės vardu, įdėti ją į tą duobę, užkasti, va taip, užkasti kortelę žemės vardu, viskas dėl lietuviškos žemės ir palaistyti, va, o, palaistyti. Opa! Wow! Bus pirmininkas. Aš užsidengsiu, na, aš ateina pas Knysliuką pukutukas ir sako, Knysliuk, turiu planą už milijoną. Nu, sako, gerai, žiūrėk, sako, ten už kalvos yra medis. Medyje gyvena bitės, jos neša medų. Tu pribėgi, sujudini medį, bitės išskrenda, tu bėgi už kitos kalvos, ten yra ežeras, tu šoki į ežerą, pasislėpi, bitės praskrenda, aš tuo metu išimu visą medų, mes tai medų pasidalinam, viskas, visi laimingi, visi patenkinti. O, gerai, Knysliukas sako, super. Nu ir ką? Nubėgais prie to medžio, padaužo, bitės įskrenda, Knysliukas bėga, prabėga antrą kalvą, po ežero nėra. Nu ir ką, supuolė, bitės sugėlė, ta Knysliukai ten negyvai, visas išpurtas, ten trigubai ištinės ateina. Žiūri, guli, mykė, jau medaus prisiries, jau va čia, jau viskas, jau pilvas toks, viskas, tas medus teka. Knysliukas sako, mykė, betgi ežero tai nebuvo, kaip čia taip? O pukutau sako, atstok keulę ir be tavęs gyvent blogą. Šiandienos mano pasirodymas, kai žaidžiau su Tuzas, ir skundžiausi, kad įsimylėjau į Tuzus. Tai va dabar noriu pagalvoti, ar iš tikrųjų aš juos taip smarkiai įsimylėjau. Radau du trečdalius teko, kai mano du Tuzus numušė bičią su 5-9 iš Big Blindo, kuris pasigavo savo antrą porą turną. Klausyk, aš tai, Andriu, galvoju, kad yra toks posakis geras, kad kai sekasi kortus, tai nesiseka meilė ir atvirkščiai. Negalima šitų dviejų dalykų sieti? Nu, tai gal toks, reikia pagalvoti, pamatęs tas Tuzas. Tai šitas Tuzas, tu jas pamatai, tai čia kaip pirma meilė iš karto. O po to, kaip su vėlesnėm meilėm būna, nelabai atsimeni jų. Pavyzdžiui, manęs paklausim, kokias spalvos buvo Tuzas, tai aš neatsimenu. Tai čia, žinai, kaip su trumpu meilio būna raidais, kad irgi neatsimeni. Jūsų nuomonė. Nu, kažkaip norėtųsi konkrečiau, to kas tai turėtų būti per gaminys, kad jisai ir konkrečiai galbūt šaka, kuri gamina tos gaminius, kad jis susilauktų jūsų dėmesio ir paramos. Ir kokia tai galės būti parama, tai iš... Na, žinote, aš asortimento jums nepateiksiu. Iš tikrųjų, mes turėtumėm orientuotis, na, į būtent gaminį su didesne pridedamąją vertę. Ne vien reiškia, na, koncentruotis tekstilės, maisto produktų eksporte ir ypatingai, na, pasižiūrėkit, mes labai daug eksportuojame žaliavos. Tai jeigu mes nuo žaliavos eksporto pereitumėm prie gaminių eksporto, tame tarpe ir maisto produktų, šiandienagi mes išvežame labai daug skerdienos. O jeigu išvežtumėm jau pagamintus gaminius, tai yra iš tikrųjų brangesni produktai. Mes išvežame labai daug medienos žaliavos. Jeigu mes vežtumėm jau gaminius, tai vėlgi mes turėtumėm, na, didesnę lėšų dalį, kuri pasiliktų Lietuvoje. Vat, bet ministrė, Lietuvos baldų pramonės ir yra atstovai patys savo, kad jie 90% jų produkcijos jau keliauja į užsienį. Kiek žinau, ateina IKEA, tai erdvės tikrai yra. Ir jeigu viskas bus gerai, iš tos jūsų kortelės pavasarį jums išauks pinigų medis. Labas vakaras, kauniečiai! Labas vakaras. Sveiki atvykę į tokius pasikalbėjimus. Mano vardas Paulius Ambrazevičius. Šiandien aš būsiu pirmą kartą jų vedėjas.
Ačiū, pirmas kartas baisokas, Kaune visada. Ir noriu pakviesti savo svečią, žmogų, su kuriuo šiandieną praleidau visą dieną, Andrius Tapinas. Taip pat jūs jį žinot kaip žurnalistą, laidų vedėją, sveiki, viską daro. Andriu, prisėskit, prašau. Ačiū. Prie mano, mano sofutės. Puikiai. Iš karto pradėkime nuo to, gal kad aš pats čia atsiradau gana netikėtai šitame, šitame projekte dabar vesti jį. Pavaduoju savo kolegą Justinį Jankevičių, kuris, nežinau, sako, gal, nežinau, kelius užpūsti ar kažkas dar su sniegu blogai. Gal jam filmuotis reikia blindos antroji serija. Gal, nežinau. Bet, Andriu, kai aš to pasakiau vakar, kad mes važiuosim rytoj kartu į Kauną ir ten mes kalbėsim kitokiose pasikalbėjimuose, tu sakei, kad tai tikriausiai tavo paskutinis vizitas į šitą miestą dėl to, kad savo antroji knygoje tu apie Kauną rašysi, tai... Andriu, ką tu rašysi tokio apie Kauną, dėl ko tu nenorėsi daugiau čia atvažiuoti arba kauniečiai nenorės tavęs čia priimti? Tai labas vakaras visiems. Man, prisipažinsiu, yra unikalu matyti šitiek žmonių klausančių, ką Paulius, pavyzdžiui, juokauja arba bando juokauti, nes jam dažniausiai vis tiek nepavyksta juokauti. Ačiū, Andriu, ačiū. Bet klausytis, ką mes čia kalbėsim, nu, tvarkoj, kol nepradėjot nieko mėtyti, tai mes galim kalbėti. Nėra problemos. Su Kaunu yra taip. Aš atsimenu, jeigu atsakant į tamstos klausimą, gerbiamas vedėjau, su Kaunu yra taip. Aš kai pristatinėjau pirmą savo knygą Kaune, labai sėkmingai viskas vyko, nors knyga yra apie Vilnių, o knyga apie Vilnių pristatinėt Kaune, tai čia toks, nu, tas pats, kas, nežinau, lietričių... Perbėgt per Laisvės alėją su Lietuvos ryto maikė. Na, kažkas panašaus, taip. Ir viskas, bet pakankamai sėkmingai viskas vyko. Ir... Žinau, aš buvau tame pristatyme. Net tai, kaip iš šono galiu pasakyti, kad viskas gana gerai vyko. Bet tai aš dabar galvoju, mes visą laiką, kai aš važiuoju į Kauną, mes važiuojam kartu su tavim. Jo, nes aš čia pažįstu gatves. O aš nejaukiai jaučiuosi. Okay. Ir atsistojo vienas ponas ir sako, aš viską suprantu, čia Vilnius taip toliau, o kodėl jūs vat, nerašot apie Kauną? Na, aš sakau, ten ponas, mielas, kadangi solidus ponas, ir aš vis tiek noriu iš Kauno irgi grįžti namo. Jaučiu, kad kažkaip ne nuo tos kojos pradėjau, ne? Žinok, vartykis. Žiauriai gerai šitas bairis ėjo, kai aš Klaipėdoje žiauriai gerai ėjo, Panevėžyje, Šiauliuose. Žinau, visada ten sueina bairį apie Kauną. Okay. Ir aš sakau... ir aš sakau... Bet dabar tu vartykis, aš jau savo atsivartęs. Aš kažkur jaučiau, kad šitame kvietime bus tas kabliukas. Gerai, ir aš sakau, bet supraskite, aš vilnietis, visą kitą, nu, pirma mano knyga, gimęs užaugęs Vilniuje, ten, skaturka. Nu, jis priimė tą mano tokį varganą pasiteisinimą, gerai sako, bet ar antroji knygoje bus apie Kauną? Aš sakau, taip, bus apie Kauną. Mandagiai atsakiau, viskas, nu, žinot, kaip atvažiuoja kokie nors ten roko žvaigždės į Lietuvą, kaip į penkto pasaulio šalį ir žurnalistai, kurie nesugeba dviejų klausimų suregsti, sako, tai what do you think about Lithuania? Ir sako, oh, this is a very beautiful country, I like it very much. Aš išversiu, tai labai graži šalis, labai man jį patinka. Paulius yra vertėjas, jis yra išvertęs tris knygas. Ir labai daug bairių. Taip. Kuris pados kaip savus humoro klube pristato ir paima iš jūsų pinigus, tai būkite atsargus, nes... Tai va, ir lyg ir viskas tvarko, lyg ir situacija yra uždaryta. Tada tas pats ponas atsistoja ir sako, aš noriu tiksliai žinoti, kiek puslapių knygoje bus skirta Kaunui. Ir va tada aš supratau, kad apie antroji knygoje tikrai reikės rašyti apie Kauną. Aš manau, kad vis tiek mes knygos pristatymą darysim Kaune. Ir aš tikiu, Algirdas Paleckis prieš praėjusius savivaldybės rinkimus dainavo Aš tikiu Vilnietį. Ne, plan. Aš tikiu tavim Vilnietį. Jo, po to jam nuvažiavo stogas po šitos dainos kapitaliai ir dabar jis yra labai tolimoj planetoj. Aš tikiu, kad Kaunas turi tą labai tokį specifinį įdomų humoro jausmą ir tas Kaunas, kurį aš transformuoju savo antroji knygoj, visai kitaip, negu jis yra visai kitoks negu Vilnius, kad jisai gal ir visai bus priimtinas. Aišku, aš galiu labai klysti. Ir tada iš tikrųjų per Kauną reikės greitai pervažiuoti. Bet žinai, Andriu, kas gali blogiausiai nutikti tavo knygai? Jau kas yra blogiausia, jie yra... Va, visi matėm šitą video, kur Andrius sodina referendumo lapeliai, buvo tokie vyrai,
su juoda kauke, kurie sudegino Andriaus knygą ir tai nufilmavo. Apšlapino pradžiai apšlapino, ir po to sudegino. Tai aš noriu paklausti, Andriau, kiek kainavo šitą partizaninę to knygos reklamos kampaniją? Žiauriai. Nes negali būti, kad čia netu ją suplanavo. Ne, nu, realiai, knygos pardavimai sustojo. Viskas, nu, praėjo 1.5 metų. Stoja. Nu, nieko tu negali. Kiek gali su tą pavardę garsia važiuoti? Kiek tu gali važiuoti, kiek tu ten gali bandyti kažką ten. Facebook'e linkus mėtyti, pirkit knygą. Viskas, dan, šėrinkit, laikinkit, ten viskas. Jeigu jau, taginkit draugą, su kuriuo norėtumėt paskaityti šitą knygą. Kur, jau paskutinis taškas marketinge buvo, kai aš nuvažiavau į Žemaičių kalvariją, yra toks miestas, Žemaičių kalvarija, ir jau, nu, žinai, kaip tie, vat, visiškai tie atlikėjai, kurie važiuoja į Lietuvą, nes jau niekas... Per mokyklas per dieną 4 pervažiuoja grupė raketa. Tai aš važiavau į Žemaičių kalvariją, pristatinėt knygos, nors tai ir labai buvo jokinga situacija, nes, nu, žinai, Žemaičių kalvarija... Čia... Ar čia yra kas nors iš Žemaičių kalvarijos? Aišku, nėra. Okay, let's do it! Tiesiog, nu, tai yra normalus mažas miesčiukas, labai mielas, kuriame yra trys esminiai taškai, kurias žino kiekvienas atvykęs keliauninkas, tai yra biblioteka, bažnyčia ir dėvėtų drabužių parduotuvė. Kai tu tame mieste pagyveni šiek tiek ilgiau, tu... O, puikiai. Tu jau žinai, kur dar yra taškas, kur pardavinėja pilstuką, bet mes iki to laiko parasi neišbūdavom. Ir aš atvažiuoju į biblioteką, ir bibliotekoje yra lygiai bibliotekininkė ir vienas žmogus. Susitikime lygus 5 minutėm. Kaip humoro klubas Biržuose. Na, jo, panašiai. Ir sako, bet nu, ką darysi? Ir su vienu žmogum galima kalbėti, jeigu jis protingas. Nu, pats žinai. Kaip... Nu, čia išimtis, ane? Jo. Bet sako, žinot, dar pamaldos nesibaigė, nes sekmadienis. O kunigai 2 savaites per pamoklus sakė, kad reikia ateiti. Ir žino, kad tu galvoji, sugaudžia varpai ir išeina iš bažnyčios minė žmonių ir visi eina į biblioteką. Ir kunigai eina priekyje ir aš turiu labai staigiai pergalvoti savo pristatymą, nes ten yra labai daug su katalikų religija susijusių tokių, žinai, pseudo nejaukingų niekam pokštų. Tai, o kodėl aš tą pasakoju apie Žemaičių? Aš nežinau, aš tas kažko paklausiu, ar tu tiesiog pradėjai kalbėti. Aš norėjau nusukti... Čia iki pokalbių laidą. Aš norėjau nusukti nuo Kauno temą greitai į Žemaičių kalvariją. Pinigai... Ne, ai, kiek aš sumokėjau už partizaninį marketingą. Tai va, tai kadangi jau visiškai nieko nėjo, tai tada reikėjo kažką sugalvoti, kad vėl pradėtų eiti, nes po to vėl pateko į topus. Tai, nu, šaunuoliai vyrai pasistengė. Ir kitas dalykas, kad aš tada jau po to jau drąsiai rašiau apie Kauną. Nes, va, kaip pats sakai, jau blogiau tikrai nieko negali padaryti. Tai kauniečiai kitam kartui, kai išeis kita knyga Andriaus, tai pasistenkit, pramuškit į topus, nu, nekesdami jos. Ne, tautinio jaunimo sąjungos iniciatyvų tai jau nepramuši. Gerai, prakalbam apie neapykantą tavo knygai, kas nežinot, Vilko valanda turbūt per paskutinius 5 metų vienas iš kokių top 5 Lietuvoj perkamiausių knygų, kartu su Protų dvikova 2, čia mano knyga. Ne, Sabaliauskaitė, Silvarerum, visos 3 dalys, Užkalnio pora ir, sakyčiau, tavo yra viena iš tų top, kur tikrai... Iš lietuviškų, jo. Iš lietuviškų ir plus, iš, jeigu su užsienietišku... Dar 50 pilkų atspalvių, užmeskim prie tos tikrosios literatūros, kurią mes bandom pasiekti. Irgi panaši. Man sakė leidiklas, sakė, tu ką tu darai, ką tu čia raš, tu negali parašyti, tu nemoki truputį sadomasochizmo įvesti, tau... Laža? Man tą patį sako leidikla dėl kitos Protų mūšių knygos. Jeigu grįžtam prie tavo knygos, kai tu išleidai, tu visiškai neslėpi to, kad tai yra komercinis produktas, kuris tau pačiam patinka, tai parašy, žinoma, įdėjai į širdį, bet tu nevengiai reklamų. Jeigu kas matė, ten stovi Mercedesas kažkoks. Ne, ten BMW. BMW, nesvarbu. Kai jau važiavo mašinoje, tai paprašė, kad 3 kartus apačiuotume aplink Rotušę. Beje, rimtai, mes atidarę stogą, važiavom 3 kartus aplink Rotušę ir buvom tiesiog dušbegai ir Davidą Guetą klausėm ir varėm pro Django, nes aš ten šeštadienį baigiau savo vakarą. Tai... Bet klausimas yra toks. Taip, koks yra jūsų klausimas? Klausimas yra toks, tu... Neslėpi, kad tai yra ir komercinis produktas, tu nevengiai reklamos, ten to automobilio, ant to BMW, kurį išėsit raudoną stovi su numeriais 666, yra knygos viršelis, Andrius Tapinas, Vilko valanda ir taip toliau. Nu, dušbego mašina, ok. Dušbego mašina. I get it, ok. Bet aš pastebėjau, kad tu susilaukė nemažai to tokio kreivo žvilgsnio iš tų tikrų rašytojų, kur eidavo į suokalbį, ten gerdavo, kur leidžia knygas rašytojų sąjungos leidykla, kur ten nu, net giminės jų nebeperka. Aš... Nes nuo 15 knygos giminės nebegali įpirkti. Nu, jeigu... Jo, tai kaip tu reagavai tą visą iš tų tikrų rašytojų
panika tau, nes tu irgi kaip rašytojas, okei, aš juokauju, rašytojas iš mažosios R dar kol kas, bet, nu... Ne, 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 aš esu rašytojas. Tu, Pauliau, tu negirdi, ką tu pats sakai. Aišku, negirdžiu aš. Nes tu tik tai girdi, žinai, va, la, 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 la. Pat sukūrė šitą mitą ir aš, dabar tu jį bandai iškreipti. Kaip aš apie tave sakiau? Tu apie mane sakai, kad aš esu rašytojas kabutėse. Bet kai knyga laimėjo geriausios metų knygos prizą, tada tu mane pakėlė į rašytojas iš R didžiosios, bet vis tiek kabutės. Okay? Okay, tu rašytojas iš R didžiosios kabutės. Laikykis linijos. Okay? Ką tikri rašytojai, kaip tu juos reagavai? Žiauriai fainai. Man, aš žinojau, kad tai bus. Ir čia yra tas pats, kas, na, žinot, kaip, jeigu tu esi, o visi esat šiek tiek tokie vredni, ir kai yra, pavyzdžiui, koks nors gyvūnėlis, kuris gyvena narve, yra labai piktas. Dėl to, kad jis gyvena narve, jis turi mažai vietos, įprastai maitina, nu, standartinis lietuviškas Lietuvos rašytojas, ar ne? Ir tu tada prieini prie to narvo ir užuot ten jį, ką nors jam gero padaręs, bet kadangi tu esi tokios šiek tiek vrenas žmogus, tu su lasda jam per virbus, žinai. Ir tada jis pradeda lakstyt, tas piktas. Tai aš žinojau, kad tai bus. Aš žinojau, kad tikri Lietuvos rašytojai, ką aš, žinokit, drąsiai galiu tą patį pakartoti, tikri Lietuvos kino režisieriai, lyginant su Ulvidu ir ten ta nesąmonė, kuri vadinasi Tadas Blinda, arba dar blogiau su Vėlyvio Redirected. Oi, ten gerti, kaip blogai ten buvo. Ten ateina tie žiūrovai ir ateina ne žiūrovai, greičiausiai ten visi tie žiūrovai nupirkti yra. Ir jiems sumokėta po 15 litų ir jie ten eina ir eina. Jau... Tikras autorinis kinas, kaip ir autorinė literatūra, tai kurios neskaito. Niekas. Turi būt taip, turi būt erdvė, kad autoriaus ego tilptų. Dabar jeigu įsivaizduojam, jeigu yra pilna salė, tai kur autoriaus ego tilpt? Netelpa ten ego. Tai va, tai su tais visais mūsų kultūriniais žmonėms man iš tikrųjų nu, labai smagu buvo jas erzinti. Aš žinau, kad aš iš tos knygos ten neuždirbsiu tiek daug, kiek iš televizijos laidų, ar iš dar kažko, ar iš kitokių pokalbių, va štai čia atvažiavęs, kiek aš čia dabar gaunu. Nes tie, ten yra tikrai tie pašėlė pinigai, arba taip. Kaip jaunimas sako, mad money. Mad money, absoliučiai. Ir man reikėjo atrasti kažkokios tai pramogos sau. Tai va viena iš pramogų buvo paerzinti tą užsistaborėjusią tokį literatūrinį establishmentą, kurie įsivaizduoja, kad na, tik tai jie turi teisę į aukštą literatūrą ir tik tai jie yra kūrėjai ir skaitytojai yra visiškai idiotai, kad jų neskaito ir vis tiek ateis metas, kai juos nu, iškas iš rašytojų kalnelio ir pavers jūs statulas pastatys. Tai tą publiką erzinti yra na, labai malonu. Reikia pripažinti. Yra, aš turiu tą silpnybę erzinti žmonės. Auto. Oh, well. Ir iš tikrųjų buvo smagu, nes nu, jie labai reaguoja adekvačiai ir pakankamai, kaip čia pasakyti, nuspėjamai. Ir kiekvienas tas žingsnis, ar tai būtų kažkokia reklaminė kampanija, ar tai būtų kaip man patiko, nes mes paskutinę akimirką per knygų mūgę sugalvojom, kad reikia paleisti dirižablį su knygos reklama, kuris skraidytų virš galvų, kaip man patiko. Viena filosofė, aš nesakysiu jos, kas jinai tokia, nes, bet jos vardas Nida. Nida Vasiliauskaitė, N. Vasiliauskaitė. Damn it. Tai jinai sakė, net kategoriškai net neįsi į tą salę, nes jos nuomonė, kad tai yra visiškas pasityčiavimas iš kultūros ir iškrypimas. Aš manau, kad tai, ką įrašo, yra irgi pasityčiavimas iš kultūros. Pasityčiavimas net... iš... Aš man atrodo, kad kažkas yra iškėlęs internete versiją, kad Nida Vasiliauskaitė net nėra tikras žmogus. Kad yra botas. O kažkoks botas, kur išprogramuoja tarptautinius žodžius, kurie apie dialektinį egocentrizmą po to prirašo 14 šiaurės atėnų. Nežinau, apie ką tu kalbi, bet aš manau, kad vis tiek yra kažkokia programa, kuri rendam sudėlioja tarptautinius žodžius ir tada Delfis išspausdina kaip jo straipsnį. Gali būti. Ir tada niekas neįrodė. Aš jūs nemačiau gyvos nekart. Tu ją matei? Ne. Here you go. Čia kol kas tai yra man didžiausias šios dienos atradimas. Kitas atradimas mes šiandieną... Koks čia atradimas? Tai, kad... Kad mes kartu nematėm Nidos Vasiliauskaitės. Žinai, ko mes dar nematėm? Nidos Vasiliauskaitės ir Batmano vienam kambarį. Kas ne. Gali paneigti, ne? Ok. Jeigu jau apie atradimus, aš... Šiandien jau, kadangi tu dėjai nuotraukas į vieną socialinį tinklą, kurio čia nereklamuosim per savo transliacijas su 17 žmonių, tu dėjai nuotraukas iš kažkur, kažkokių užkampių, užkaborių. Kur tu šiandieną landžiai, kad tavo nugara vis dar yra purvina ir smirdi pelėsiais, biškiai? Taip, mes atsiprašom sėdinčių pirmose eilėse, kad mes su Paulium ne pirmo švarumo esam, nes šiandien iš tikrųjų turėjom nuostabų laiką, lankėmės antrajame Kauno forte. Su žmogum, kuris apie tai žino, wow, nu realiai, tikrai, nerealu.
su Vladimiru Orlovu, su Kauno Fortų muziejaus direktoriumi, jis mus pavedžiojo. Aš rinkau medžiagą antrai knygai, kadangi man daug veiksmo vyksta Kauno Fortos ir aš norėčiau, kad jisai būtų kiek įmanoma realistiškesnis. Paulius šiaip toksai buvo tag along, jeigu taip galima. Ei, aš buvau tas, kuris pasėmė prožektorių šiandieną. Tai... Taip, tu turėjai prožektorių. Ir aš to pašvečiu, kai tu užsirašinėjai, taip kad... Ja. Tai mes turėjom, iš tikrųjų turėjom puikų laiką, mes išnarstėm keurai iš ilgai antrą fortą, nuvažiavom į Panemunę, suradom angarus, kuriuose buvo laikomi prieš pirmą pasaulinį karą oro balionai caro kariuomenės, prisifotografavom, prisidėliojom į kapines, nuvažiavom, apžiūrėjom komendantų kapus, nu žodžiu, jeigu neišnotum, kad mes rinkom, nu aš rinkau medžiagą, tu padėjai, aš tave įrašysiu prie padėkų, okay? Kad mes rinkom medžiagą knygą, tai nu, būtų visiškai toksai labai keistas. Kapinės, fortai, angarai. Tiesiog du draugai po fortus. Manomis. Normali diena Kaune. Eilinė diena Kaune. Okay, mes turim temą šios dienos, vieni turi proto, kiti jo neturi ir viskas. Aš tu kaip žmogus perskaitęs daug knygų, žmogus parašęs bent vieną knygą, žmogus išvertęs bent vieną knygą. Daugiau truputį, bet... Ok, Žiedų valdovo, tu trilogiją visą išvertė ar ne visą? Visą. Visą. Čia žmogus, kuris išvertė lietuvių kalbą. Nereikia šitą afišuoti, nes jeigu yra užkeitėjusių Tolkino gerbėjų, tai jiems jie man visą laiką linčio teismo žada. Abie, šiandieną va, šitas žmogus, kuris vertė knygą, vertė trilogiją Žiedų valdovo, nežinojo, kad frazė Not all who wander are lost yra Tolkino, kur yra paminėta pirmoji daly 10 skyriui. Eilėraštė, kurį rašo Gandalfas Bilbo Begginsui. Tai nu, Gandalfas eilėraščių tikrai nerašė, come on. O kitas dalykas, kad aš veršiau viską su Google Translate ir ten nebuvo jokių man... 92 metais. Okay. Aš buvau vizionierius, okei? Okay? tu perskaitai knygų, tu parašiai knygų, tu man gali paaiškinti kažkaip logiškai, kodėl tu pasirinkai pokalbį su savim pavadinimui citatą iš Mikės Pūkuotuko, o ne iš Paulo Koelijo. Aš norėjau padaryti... Ar yra kažkoks logiškas tam paaiškinimas? Ja. Nu, žinai, Pauliau, kodėl tu niekada nebūsi geru žurnalistu? Nes nesimokiau to. Ne. Va, žinok, kaip tik, jeigu va, čia yra tau pliusas, kad tu nesimokiai, bet kad tu pateiki klausimą ir dar iš karto atsakymą jame pateiki. Nes aš, pavyzdžiui, galvojau, kad aš Mikę Pūkuotuką pasaugosiu ir paklausiu, kadangi aš suprantu, kad per kitokius pasikalbėjimus yra labai madinga daryti apklausas. Tai, kur jūsų rankos? Taip, jo. Tai paklausiu, kiek žmonių žino, kieno tai citata. Nu, dabar viskas sudegė šitas variantas. Bet, žinok, Andriau, čia reiškia tai, kad aš tiesiog ruošiausi šiam pokalbį. Ir bent jau šitai aš kol kas nematau to, bet gal dar pamatysim. Okay, aš taip. Kitas pasiruoštas klausimas. Mikė Pūkuotukas, kodėl? Nes... Einam prie kito klausimo? Ne, atsakyk dar šitą. Gerai, Mikė Pūkuotukas yra iš top 4 mano mėgstamiausių filosofų. Su Derida, Descartes ir Nida Vasiliauskaitė. Negirdėjau iš tų trijų, tik tai Nida Vasiliauskaitė geriau. Ne, mano 4 mėgstamiausių filosofai yra Mikė Pūkuotukas, Šaunusis kareivis Šveikas, Ostapas Benderis ir Katinas Begemotas. Tai yra bitvis. Okei, po vieną galėčiau sumušti kiekvieną jaučiu, bet... Visų 4 vietą. Tai, bet... Ir aš manau, kad kadangi aš pasirašiau už peticiją, kad nuo žaliojo tilto reikia nuimti balvonus, manęs dažnai klausia, vat, irgi tam, o tai ką uždėt? Tai aš duodu 2 variantus. Arba šituos 4, arba Gandalfą, Frodą, Semą ir Pipiną, arba dar... Pipinas, nežinau, ar nusipelno gal Aragorną kažkokią. Nu, Aragonas labai arogantiškas toks, man, žinai, jisai gan arogantiškonas. Arba tada jau daryti, jeigu mes jau norim maksimaliai pritraukti Vilnių turistų, tada daryti miksą porom. Tai yra, pavyzdžiui, Gandalfas ir Hermiona, Mikė Pūkuotukas ir Šveikas, Bilbas ir Hanas Solo. Be Hano Solo aš Vilniaus neįsivaizduoju. Ir dar ten kažkurie tai du... Aš nenorėčiau gyventi Vilniui be Hano Solo. Mes gali tik su Hana Šumilaitė turim gyventi Vilniui blogiausia. Kaune, man atrodo. Tai jinai atvažiavęs tiek Vilniui. Atvažiavęs. Nu, anyways, ta prasme, mano yra 3 variantai, aš visą laiką galiu paklausti, kai jau reikės tą komisiją, aš juos tikrai išviešinsiu, galiu šitą pažadėti. Ir jeigu mes turim, Lietuvoje yra Franko Zappos paminklas ir Džono Lenono sala,
Come on, mes negalim turėti Gandalfo skulptūros. You shall not pass! Ir eitų prieš egzus studentai per žalią tiltą. Ir maldautų, kad leistų egzą tas faktas, dabar, jo, you shall not pass. Go o, back to the darkness. Ant ketvirto galima padėti tą porą iš 50 Shades of Grey. Žodžiu, dabar ant bangos. Nebijokim, ne, nebijokim, kad tai yra mūsų vis tiek lietuviško identiteto dalis. Taip, tai yra... Tai yra ne vien tik tai partizanai, o ir Hanas Solo. Oficiali Andriaus Tapino pozicija. Absoliučiai, ir mes laikysimės jo. Tilto. Ir aš manau, kad kandidatas į tikruosius Vilniaus merus... Jonas turėtų, Jonka? Kad ir niekada nežinai. Niekada nežinai. Niekada nežinai, nes dabar žinok, vat, dėl Kauno mero aš kol kas mačiau Kaušpėdą, ar ne? Tai toksai gali būti įdomus, bet dėl Vilniaus mero bus labai įdomios rungtynės ir aš manau, kad Jonas Jonka turi daug šansų. Jis susirinkt tos protesto balsus, kuriam Šimašius, Adomėnas ir visi kiti nepatinka, ne? Tai čia jau protesto jau, tačiau, kad jie jau yra, tai jau 100%. Dabar man bus įdomiau, kaip jis atiminės ne protesto balsus iš Šimašiaus, Adomėno ir Zuoko. Na, bet kažkaip... Ir Palucko. Ir pasistengsim. Neverovičius. Čia pakankamai jauna publika, kuriai šita politika nėra įdomu. Ne. Žinai, kas jiems įdomu? Jiems tikrai yra įdomu, no. ar tu vakar verkiai, kai Valančiūnas nieko nepadarė prieš Australus. Ar verkiai? Valančiūnas prieš Australus. Vakar vyko krepšinis, Lietuva pralaimė. Gerai. Dar truputį, man reikėjo dar užuominų, dar trupučiuką, kad aš suvokščiau, apie ką mes kalbam. Džeimsas Neismitas 1891 metais išrado krepšinį. Aha. Right. Steponas Darius jį atvežė į Lietuvą. Jį atvežė į Lietuvą, 37-ais Rygoje Lietuva tapo čempionais, 39-ais pastatė Kauno sporto halę, ten Lietuva laimėjo irgi čempionatą, tada buvo okupacija, tada Lietuva vėl turėjo tradiciškai stiprią krepšinio rinktinę. Dabar krepšinio rinktinė pralaimėjo Australams, kaip vertinate? Skalė nuo vieno iki Šarūno Marčiulionio. Du būtautai. Šitas rezultatas yra du būtautai. Du būtautai ir vienas reikia. Okay, krepšinis nėra mano mėgstamiausias, aš prisipažinsiu, krepšinis nėra mano mėgstamiausias sporto šaka. Taip, aš žinau, kad mes pralaimėjom Australams ir aš žinau, kad šį vakarą grumsimės kaip liūtai su Šiaurės Korėja. Su viena iš Korėjų. Be už valandos 15 bus šitos rungtynės, jeigu norėsit, jas čia kažkur rodys visur viduje ir čia. O mes skelbsim rezultatą? Mes skelbsim rezultatą, komentuosim šmaikščiai. Mes žinom, kad tu esi Newcastle United fanas. Prieš pat pokalbį sužinau, kad dar buvai ir Scarborough FC 9 Anglijos lygoje. Nu, bet čia tik buvai hipsteris before it was cool. Tu esi to, kaip tas sportas vadinasi, kur vyrai mėto su rankomis šitą kiaušinio formos dalyką. Atsargiai, Pauliu, aš daug ką galiu iškentėti iš tavęs, bet yra tam tikros ribos. Ir Auklendo Raiderius, žinau, kad mėgsti. Beje, šitas žmogus, kuris meluoja, kad jis nemėgsta krepšinio, kai aš pasibuvau namie, jis mane įveikė ant minuso. Ant kiaušinio. Ant kiaušinio, tai yra tas pats žaidimas. Nu, nežinau, kas pas mus yra kiaušinis Vilniaus rajone. Vilniaus krašte. Bet mažai kas žino, kad Andrius Tapinas savo laiku, jaunystėj, nes dabar neslėpkime, jinai jau prabėgo. Nu, taip, jau vis tiek lyg 50. Juodbėrės žirgais. Tu buvai tokios Lietuvos futbolo komandos Rūdiškių Vėtra atstovas spaudai nemokamai. Tai buvo. Kas turi žmogaus gyvenime nutikt, kad tu norėtum tapt Rūdiškių Vėtros atstovų spaudai ir dirbt tą net lygintinai? Okei. Čia buvo gūdus kokie 99-ieji turbūt. Aš sėdėjau vieną šeštadienį namuose, skaičiau Lietuvos rytą, šeštadienio priedą. Ir ten buvo Nerijaus Kesmino straipsnis apie tokią komandą Rūdiškių Vėtra, kuri iš visiškai mažo miestelio, logiškai mąstant, kad tai buvo Rūdiškės, nes būtų labai keista. Iš Elektrėnų. Elektrėnų Rūdiškių Vėtra. Kuri pateko į futbolo A lygą, kadangi aš visuomet buvau nebejingas futbolo A lygai, ir jį man buvo nebejinga ilgą laiką. Tai aš tiesiog pasiėmiau, suglojau, nu, reikia nuvažiuoti pažiūrėti, kas ten vyksta. Ir aš nuvažiuoju tas Rūdiškės, ir aš matau tokį vaizdelį. Reiškia, iš vienos pusės miškas, iš kitos pusės kapinės, iš trečios pusės bažnyčia, iš ketvirtos pusės alkobaras, ir per vidurį yra visiškai nerealus stadionas. Žolė, nu, aš sakau, Anfieldas, ramiai, Liverpoolio, nu, lygis toks, aišku, ten tribūnų jokių nėra aplinkui, karvės ganosi šalia, bet... Tai spėk, iš kur gera žolė. Here you go. Maeda nutrešė. Bet žolė buvo visiškai nerealus, nu, stadionas visiškai nerealus ir publika yra visiškai nereali. Ir ten buvo išprotėjęs klubo savininkas, kuris at, būtent sukūrė nuo nulio komandą ir aš tada pas jį atvažiuoju ir sakau, žiūrėk, sakau, darom PR jūsų komandai. Sakau, man nieko nereikia, man šiaip yra įdomu. Padarom
Tuo metu dar tokių dalykų, kaip pavyzdžiui, tiesioginės transliacijos nebuvo. Tai mes vat sėdėdavom ir kaukšėdavom su klavišą. Ne, nebuvo tuo metu ir interneto, mobiliojo. Tai su telefonu, vienas perdavinė su telefonu, kitas sėdi namuose ir rašo tiesioginę transliaciją. Ir taip toliau, reiškia. Ir čia buvo žiauriai įdomu, nes mes važinėjom ir po miestų su ta komanda, su išvykom, su fanais susipažinom, susipykom, dalyvavom muštynėse. Nu, žodžiu, visas tas toks netikėtas mane pagavo futbolo ultros gyvenimas. Nu, mane vadino ne ultra, kadangi mes muštynėse stengdomis nedalyvaut, buvo toks terminas supra. Nu, jis taip skamba gan nelabai. Kaip Toyotos modelis kažkoks. Toyotas supra. Panašiai, bet tai yra tie tokie, vat, nu, tokie, kaip čia pasakyti, tokie, kurie nelabai aršus. Bet kurie vat, važinėjom ir iš tikrųjų po visus klubus ir tai buvo fantastiški 2 metai. Ten tam tikra prasme ir buvo ir socialinė tokia veikla, todėl kad, na, Rūdiškių jaunimas nėra pats... Aštriausias peilis stalčiai? Taip, galima taip pasakyti. Žodžiu, jeigu mes sustodavom ir į parduotuvę visi eidavo apsipirkti, tai man ir dar vienam klubo atstovui tekdavo vis dėlto būdėti prie kasų ir stebėti labai atidžiai, kad jie neišsini... Nu, tiesiog yra įprotis, kad nereikia mokėti už prekes parduotuvėje, nes, na, galbūt vyksta komunizmas. Tai buvo daug tokių įspūdingų dalykų, buvo labai įdomių rungtynių. Nu, po to jinai iškrito į pirmą lygą. Ne dėl to, kad aš buvau atstovas spaudai. Ne, čia yra nesusiję, čia yra koreliacija, nereiškia priežastingumą. Nereiškia. O po to, dėja, jinai persikėlė į Vilnių ir tas mažo miestelio žavesys, kur susirenka visi žiūrėto futbolą, jisai išnyko, nes Vilnius nesuprato, kam reikalinga vietra, jeigu yra Žalgiris. Come on. Nu, tai... Čia šiaip labai teisingai Vilnius pagalvoja. Ne, jis teisingai pagalvoja ir tada kažkaip vat, nuvieso tas. Šiandieną, kai važiavom, tu pasakai apie vienas labai įsimintinas rungtynes su Tauragės Tauru. Gali pagarsinti tą istoriją, nes čia, manau, žmonėms bus įdomu. Nežinau, ar labai bus įdomu, bet buvo paskutinės pirmos lygos varžybos su Tauragės Tauru Rūdiškėse, tokios jau kaip ir inauguracinės, kadangi visi žinojo, kad komanda patenka į aukščiausią lygą ir viskas čiki. Nu, ir vienintelė problema buvo, ten buvo surašta didelė šventė. Meras ten Rūdi, ne meras, seniūnas turėjo kalbėti. Seniūnaitis, kadangi aš jau buvau inauguruotas ir prisidėtas kaip naujas atstovas spaudė, aš dar įsivežiau iš Vilniaus Hebros, ten gal 20 žmonių. Vienintelė bėda buvo, kad netvažiavo Tauragės Tauras žaist. Nes tu, kaip būdinga Lietuvos futbolui... Kam tu benzą degins, jeigu vis tiek čempionatą aiškus? Ja. Bet kadangi vis tiek šventė turėjo būti Rūdiškėse, tai jie pasiskirstė į 2 komandas, paėmė savo rezervus ir pradėjo žaisti vieni prieš kitus. Ir aš turiu visiškai, nu, aš jau kiek jau praėjo, nu, 15 metų, ar ne, 14, aš atsimenu tą vaizdelį, mes ten sėdėm, apačioj sėdi Rūdiškių geriausiai fanai, nu, bet jau tokie, nu, žinot, tie, kur 8 ryto tu jau juos gali rasti prie alaus baro, reiškia, ir panašiai. Fanatėlinančius. Ir vienas reikia, gasinkit juos, ten, nu, aš kiek mažas išmetu, nes mūsų transliuoja per internetą. Nacionalinis internetas. Kitas įraminas, sako, tu raminkis, sako, tu ten, Stefukai, raminkis, čia savi žaidžia, ir ten savi, žinai. Stefukas prablaivėja, kaip, sako, savi, tai, plau, čia, tai, jis sako, ir čia savi, jo, sako, o kai kurie savesni? Sako, va čia pirma komanda, Nu tai gasinkit juos. Nu va, su tokia publika dirbam, tikrai įspūdinga. Bet patiko, kaip supratau. Žiauriai patiko. Tai nuoširdžiai sakau, kad buvo vieni geriausių mano 1,5–2 metų sporto pasaulyje besisukant, kai mes ten tikrai va, važinėjom, Panevėžyje mus gynė nuo sužvėrėjusių budulių policija. Irgi smagus toksai buvo įspūdis. Pirmą kartą realiai buvo per tiek, buvau, kad normaliai gaučiau į snukį. Ką reiškia normaliai? Iki tol tave tik nenormaliai sutaužydavo. Nu, iki tol buvo, esu gavęs po vieną kartą. Vieną kartą mokykloje, bet ten buvo už ką. Kitą kartą, vėlgi per futbolo rungtynės, bet ten irgi buvo toksai įdomi, aš nežinau apie futbolą, įdomu pasakoti ar nelabai? Tai čia, žinok, paskutinis klausimas apie futbolą. Gerai, ir daugiau apie futbolą nekalbu. Daugiau apie futbolą ne. Ok, kadangi buvo toks niuansas, jau... Vėlgi, ten 14 ar 15 metų aš sargu už vieną Anglijos klubą, Newcastle United, kuris yra tokio jau 50 metų besitęsiančio nesėkmių ruože. Bet... Kaip ir kita tavo palaikoma komanda Anglijos rinktinė. Jo. Nu, aš nežinau, kodėl taip yra. Sutapimą, žinok, kortą nepaėjo. Ir jie dalyvavo Čempionų lygos atrankos rungtynėse ir turėjo žaisti su Belgrado Partizanu. Ir mes nusprendėm, kad labai būtų fun
tiesiog sėsti į mašiną trim lietuviam, vienam man fanui, du ne fanai, bet tai tokie, nu, mano draugai, kurie pasirašydavo ant įvairių avantiūrų. Aš jam daviau marškinėlius juodai baltus ir mes išmynėm su mašina į Belgradą. Ko mes nepaskaičiavom, kad Belgradas prieš 3 mėnesius buvo bombarduojamas NATO pajėgų. Ir dėl to požiūris į anglų klubus yra genetinai skeptiškas iš švietinės auditorijos. Lengvas skepsis. Lengvas skepsis. Ir taip nutiko, kad visus Newcastle fanus, kurie atskrido, ambasadorius pasakė, kad yra ne tai, kad nerekomenduojama, jiems buvo uždrausta išeiti iš viešbučio iki rungtynių, po to juos su labai stipriu policijos kordonu nuvežė į stadioną ir parvežė. Tai faktiškai kai kurie iš jų iššoko iš antro aukšto, nes nu, Newcastle United fanai yra tokie, okei, okay, hebra. Anglijos šiauriai subrandinti. Taip. Ir jie tada išėjo, tai realiai mes to nežinodami, buvom trysę su juodai baltom spalvom, viename iš labiausiai aršiausius ir galius turinčiame mieste Belgrade. Nu ir mes kurį laiką labai sėkmingai ten vaikščiojom, viskas lyg ir tvarkoj buvo, ir po to jau prie mūsų prisikabino. Prie mūsų prisikabino kokie gal 12 ir jau supratau, kad nieko gero čia nebus. Policija sustojo, pasižiūrėjo gatvę ir nuvažiavo toliau, reiškia maždaug. Ir jau, kai jau mūsų turėjo pradėti mušti, tad aš vat labai gerai atsimenu, reiškia, mane patraukė į šoną, ranka už nugaros, ir aš pamatau 4 tikrus fanus. Tikrus tai yra, kai kaklai vat tokie kaip 4 mano, tatuiruotės, nu ir visa kita, reiškia. Nu, prasme, kalėjimas juos šaukė nuolatos, bet aš taip džiaugiausi juos matydamas, nes jie vat būtent tie, kurie iššoko ir pabėgo, ir jie pradėjo kalbėti kažką angliškai, kada jie kalba su George'o akcentu, aš nieko nesuprantu, reiškia, bet tada tiems jau praėjo noras mus mušti, ir mes tada labai sėkmingai nuėjome išgerę malaus, ir jie turėjo grįžti į viešbutį, o mes atvažiavome į stadioną, ir buvo toks įdomus, mes atvažiavome vėlgi su taksinu, normaliai eisim į stadioną pagal mūsų bilietus. Aš žiūriu, kad stovi kordonas iš nu, tokių vyrukų kaip Aras. Prasme, 2 metrinių, žinai, padarytas kordonas. Mus pamatė, net nieko nešnekėjo, paėmė už pakarpų ir į tą koridoriaus vidurį, nes tai yra koridorius, kuris buvo skirtas anglų fanams. Ir mes trys, bet anglų fanų dar nebuvo, nes jie, nu, vėliau turėtų. Ir mes trys įeinam į Belgrado partizano stadioną ir 48 tūkstančiai žmonių pradant mūsų rėkti. Ne tai, kad rėkti, bet mėtyti daiktus per tą sieną geležinę. Nu, tai yra, žinai, nu, tu visuoji, serbus ir gali į 3 pirmus pasirodžius juodai baltus. Tai man šitas liks gyvenime iki galo, iki pabaigos gyvenimo. O kas jungiausiai snukį gavau dėl krepšinio. Nes po rungtynių nuvažiavom į barą, kuris buvo skirtas jau anglus ir galiams. Ir ten ir buvo serba, viskas buvo lyg ir tvarkoj. Ir kažkaip išėjo kalba, kad apie krepšinį, ir jie pradėjo kažką kalbėti nepagarbiai apie Sabonį. Marčiulionį, Chomičių, aš pasakiau, Gvidoną Markevičių. Aš apie tai galvojau, dėl Gvidono šoko kaip liūtas. Kas ir, nebūtų šokęs. Ir galvojau iš karto, ir baigėsi mano balius, reiškia, bet vieną kartą. Po to jau ten sušoko visi anglai, nieko nesuprasdami, kodėl čia mušas ir reiškia, dėl saviški muša. Tai va. Ir va to ir baigėsi. Tai, va, kaip tu sakai, va, prie rimto gavimo į snukį, tai va, buvo 2 kartus. Tai va, ponios ir ponai, čia yra istorija, kaip Andrius Tapinas gavo į snukį. Nerimtai. Nerimtai. Davė ten per vieną žandą, cukai kitą. Ja, po to be sąmonės neką ir besipriešinai ten jiemą, ne? Taip. Okei, okay, gerai, apie futbolą čia buvo paskutinis interliudas, nors man labai įdomu kalbėtis. Mes galėtume 3 valandas kalbėti apie futbolą. Kitokie pasikalbėjimai su Andrium ir Paulium apie futbolą. Apie futbolą, ir taip 3 žmonės sėdės. Visi iš Nacionalinės futbolo akademijos. Gerai, kitas, visiškai kita tema, kuri... Nu, mes visi žinom, kad Andrius Tapinas daro daugybę darbų, visokių skirtingų savo gyvenime yra, nežinau, turbūt nebuvęs tik Romos popiežium ir tai klausimas, nes šiandien jau čia ant kurijos stogo selfinosi su vyskupu. Nu, bet o kaip tu praleisi tokią progą? Aš išeinu, ateinu į kemelį, yra laisvo laiko, aš galvoju, prasėjusiu, užeinu, žiūriu, vyskupas stovi, Kęstutis Kėvalas, šiaip labai gerbiamas mano vyskupas, nes manau, kad na, tai yra vienas iš žingsnių, kaip gali mūsų šitą katalikų religiją truputėlį moderniau pažiūrėti į pasaulį. Nu, sako, nori kur jie parodysiu, tai man šitai, man kai savo, kad aš parodyt, nemokamai aš visą laiką einu. Čia buvo paskutinė tau klaida Kauno stoties rajone. Vilniui, žinokie, kad šis tu vėlgi, istorija, pirmas kursas. Pirmas kursas, aš stoviu katedros aikštėje, labai lyja lietus, aš nežinau, aš ten prie kiosko kažką stoviu, prie manęs prieina mergina ir sako, lyja,
Sakau, jo, lyja. Konstatuoja faktą. Nu, tu daugiau, jo, lyja. Sako, klausyk, o aš žinau, kur nelyja. Ir aš vat gal, aš dabar vėl, dabar atsimenu, jau būdamas toks labiau patyręs, nu, šiek tiek labiau. Jo, sakau, matai. Sako, einam. Aš sakau, einam. Ir mes nuėjom į kažkokį butą. Ir ten buvo, kaip aš vėliau išsiaiškinau, munistų susirinkimas. Munistų sektos susirinkimas. Munistų sektos susirinkimas. Man žiauriai patiko. Nes mes groja, nu, jie mane priėmė kaip tipo naujas narys. Okei, okay, naujas narys. Aš dar, nu, neįsikirtau, bet buvo labai faina, nes jie grojo gitarom ir dainavom. Ilga kelia, svajoklė. Visus to gabalas, kur tu mokėjai, dėl to galėjai... Aš tai darytų, kad jie gal dėl manęs šiek tiek reiškia tą, žinai, jo, nes tikrai atradom tą bendrą ryšį, žinai, ir labai labai kvietė, kad būtinai ateik antrą kartą, pasakė, kada ateit antrą kartą, ir aš tikrai, žinok, jaučiu, kad būčiau atėjęs, bet man buvo koliokvimas. Tai negalėjau, o po to aš kaip supratau, kad va, tada jau išteišinau, kad ten yra ta munistų sekta, kuri po to tave sutokia stadione, žinai. Tai realiai... Mes sakėm apie futbolą, nebekalbėsim. Tai realiai aš supratau, kad net ir praėjus, va dabar va, reflektuoju, kad net ir praėjus jau kokiems nuo mano pirmo kurso, jau gerokai, vis tiek, jeigu man pakviečia, kas nors sako, einam, aš tavo parodysiu kuriją, aš vis tiek einu. Bet čia jau refainai buvo, mes užsilipom ant stogo kurijos, sakė, kad gali žiūrėti krepšinį drąsiai. Ir garsiai. Ir garsiai, kurie neprieštarauja, tai that's good. Nu, čia aš biškai patirpininkavau, tai turėkit omeny šitą. Nesijauskit skolingi, Andriu. Ir po to nugalvojant, tai negi nepasidarysi selfio su vyskupu ant Kauno kurijos stogo, žinai. Čia yra kaip ir normal, kaip ir organizmo reakcija normali. Visiškai. Svarbu neklausti, ar galim pasidaryti, sakau, darom selfie vyskupę. Sakė, darom. Tai tik dar prieš tai pataisi, kad asmenukė lietuviškai. Tu pradėjai kalbėti apie savo pirmą kursą, ką tu mokėsi? Šiaip, jeigu atvirai, aš pirmam kurse mokiausi žaisti biliardą ar trinką. Ir taip pat, kaip bendrauti su kitos lyties atstovėm. Su vienos iš kitų lyčių atstovėm. Tai pirmas kursas realiai... O akademinė prasme, tarkim, antras? Akademinė prasme, tai buvo ekonomika. Ekonomika. Kas studijuoja ekonomiką Vytauto didžiojo universitete ar kitur, puikiai suprantat, kad tai yra ne mokslas? Gal gan rimtas pareiškimas, sakyčiau. Nu, žinai, aš kaip kažkada paėmiau savo diplomą ir pamačiau, koks sluoksnis dulkių ant jo yra nusėdęs ir kiek jis yra dažnai naudojamas. Tai įdomus sutapimas, mes čia turim Gitaną Nausėdą. Ne, neturim. O ką Gitanas Nausėda? Ne, nieko. Tiesiog ekonomistas. Gerai, tu studijavai ekonomiką, tu man papasakok, ką žmogus išsilavinęs, turintis ekonominį išsilavinimą šią vasarą veikia kažkur Vengrijos glūdumoj. Kur, aš žinau, tu ten važinėjai, aš nežinau, ką tu ten veikytų ten su jų premjeru, psichopatu, Viktoru Orbanu, kažką derinė ar kažką. Bet tu, aš žinau, kad tu Vengrijai buvai paskutinės, kelis kartus per paskutinis porą mėnesių. Jo, gal, ką tu ten darai? Aš Vengrijai praleidžiu dabar daugiau laiko negu Lietuvoje. Tai, na, čia yra toks netikėtas, kaip visada geriausiai pasiūlymai ir aš manau, kad daugam ateis geriausiai pasiūlymai netikėtai. Tai, einam parodysiu kurie, arba einam pas mus yra būtas, kuriame nelyje. Tai žiūrėkit, yra taip, yra tikimybė, kad jūs pateksit pas psichopatus ir jūs užmuš ir ketvirčiuos ir išdalins kūnus gabalais per įvairius Kauno mikrorajonus. Yra tokia tikimybė, bet turint omeny, kokios yra galimybės, kad jeigu taip nebus, aš sakyčiau, kad go for it. Jeigu kviečia, eikit. Jeigu siūlo, imkit, nes, nu, o po to ką pensijai pasakys? Kai jau gulėsi mirties patale, tavo vandens atsigėrė, kur to padavė artimieji, po to reikia reflektuoti, ką tu... Kažkokį išminties pasakyti. Išminties, ir tu galvoji, aš niekur nenuėjau. Mane kvietė į būtą, mane kvietė ten, mane kvietė žurnalų pažiūrėt, usuotas vyriškis. Ir aš... Jonas Jonka. Niekur nenuėjau. Tai kas aš toks? Tai va, tai reikia viską imti, o čia tiesiog buvo pasiūlymas labai netikėtas. Discovery kanalas, kas yra šiaip jau cool. Daro... Nes aš šiaip teliko daugiau ir nežiūri, tik Discovery ir, nu, visi taip sako. Ir pervai baltyskiai. Visi taip sako, aš teliko nežiūri, tik Discovery, bet tu paklaus, ką vakar rodė per kakadų, tai tau išpasakos, kas paminučiui. Ir kas buvo blogai. Kas buvo blogai, taip, ir kodėl jai daugiau nežiūrėt kakadų. Tai va, tai tiesiog mes ten filmuojam šešių serijų dokumentinį filmą apie vilkų augintoją, kuris augina laukinius žvėris ir juos nuomoja Hollywoodo studijoms. Ir mes važinėjam po filmavimo aikšteles. Atsiprašau.
Ir tie vilkai yra žvaigždės. Nes iš tikrųjų, jie yra žvaigždės. Jie filmavosi su Richardu Gyru, su Nicolasu Cage'u, ten tarkim Season of the Witch. Filmas, aišku, toksai, a? Bet ten tie vilkai puldinėjo, meška ten turi krūvą su Anthony Hopkinsu. Ir... CV geresnis negu tavo. Žinau, eik, vaikeli, mano CV palyginti, mūsų abiejų CV, kart kubu palyginti su lapės, kuri gyvena ten narve, kuri filmavosi su Olivier Martinesu ir Helen Mirren ir visais kitais, ir ne kaip apykaklė, o kaip gyva lapė. Kaip as himself. Jo, tai yra žvaigždės iš tikrųjų. Ir nu, iš tikrųjų yra unikalus momentas matyt, vat, kaip žmogus, kuris keurai mato laukinių gyvūnų psichologiją. Jisai pasako, bus taip, taip, taip ir taip. Ir jis paleidžia tos gyvūnus ir jie yra laukiniai. Jie nėra dresiruoti. Jie yra treniruoti, kas yra didelis skirtumas. Ir jie daro tai, ką jis sako. Awesome, visiškai. Viskas? Okay. Čia vyskupas Kėvalas išgirdo, ką tu kalbi. Ir čia šitie... Bėg greitai, bėg prie varpų ir skambi. Varpai reiškia, ne, nežiūrėsiu čia jūs kažio. Gerai, mes artėjom prie pirmos dalies pabaigos ir mes pirmos dalies pabaigai turim filmuotą klausimą iš Antano iš Klaipėdos. Jisai šiandieną rašė daug kur, ar galėtų užduoti, negalėt važiuoti čia ir galėtų užduoti klausimą. Aš tą klausimą mačiau. Aš jau nuo širdžiai nesupratau. Aha. Okay. Kaip nesuprantu daug dalykų šiaip, bet nu, tai buvo vienas iš tų dalykų. Bet gal tau pavyks jį atsakyti arba bent jau pažiūrėti ir nuspręsti, ar tai yra geresnis klausimas negu tie, kuriuos aš tau uždavinėjau. Paskutinės 45 minutės. Gerai, bus geresnis, okay, šitą galim praleisti. Gerai, galime mes pažiūrėti Antano iš Klaipėdos klausimą? Sveiki. Mano vardas Antanas. Labai gaila, kad negaliu dalyvauti renginyje gyvai, nes dyzelis labai brangus iš Klaipėdos. Norėčiau gerbiamą Tapiną paklausti. Sovietmečių bendraujant su komunistais, kokia linksma istorija labiausiai įsiminė? Ačiū. Tai mane žiūri. Nu, reikia atsakyti. Tai kokia linksmiausia sovietmečio istorija su komunistais? Komunistai. Nori per trukėlės pagalvot? Aš bandau suvot, kada man baigėsi sovietmetis. Kai kuriem dar žinai... Kaip ir visiems 90-ais, kovo 11. Tu padirbėk tiek žurnalistų, kiek aš. Pabendrauk su mūsų dabartinė koalicija, ne vyriausybė, tai tu suvoksi, kam baigėsi sovietmetis, o kam dar jisai tik tai rodžiam žydį. Rožių spalva raudona. Skinsiu raudoną rožę. Aš nežinau, aš turbūt mano ryškiausias susidūrimas su komunistais buvo tada, kai manęs neišrinko draugovės pirmininku, aš buvau tik būrio pirmininkas pionierių, ir tada aš tapau rezistentu. Pradėjau veikti pogrindyje rezistenciniam. Ir mes įkūrėm radiją su draugu, rezistencinį. Nu, okei. Okay. Ne Amerikos balsas, bet... Bet toks panašus buvo. Ir kadangi mokykla leido įkurti radiją, tai buvo 9 klasiai, nu, čia buvo tas toksai perinamasis laikotarpis. Dar komunistų daug buvo, tai kaip ir yra, bet jau buvo tas toksai jau lūžis. Jau mes ir... Ir mes labai sėkmingai transliavom, kadangi atnešėm į mokyklos, na, žinot, kaip tos standartinės mokyklos yra vidurinės, yra toks didelis holas, ten mes atnešėm 2 kolonėlės ir per jas transliavom, o mes patys sėdėjom kabinete. Nu, realiai lygiai taip pat galėjom ir šaukti. Mes turėjom tik tai vieną kompaktą, nu, kasetę, Tune Limited. Ir mes visą laiką leisdavom Tune Limited No Limit dainą, bet žiauriai gerai ėjo. Ir po to... Viena populiariausia buvo dainų mokykloje tuo metu. Absoliučiai. Klausomiausia mokyklos radijo. Lietuvoj. Ir tada mes pradėjom segmentuoti mūsų programą laidomis. Nu, kaip ir Lietuvos radijas pradėjo daryti, kai transliavo. Po 70 metų jie sugalvojo, kad reikia segmentuoti laidom. Neužtenka vien tik tai 24 valandas kalbėti. Benas Rupiai kasėdė ir pasakoja, taip, kaip gyvena žmonės. Ir mes įkūrėm laidą labai originalių pavadinimų sveikinimų koncertas. Ir tiesiog klasės galėjo sveikinti kitą klasę už nedidelį mokestį. Tas mokestis paprastai eidavo iš tų pinigų, kur tėvai duodavo priešpečiams.
Ir tas labai įsibėgėjo greitai, iš tikrųjų, nu, vat, tas, ta gislelė buvo komercinė, reiškia, nes tiesiog 6A per pirmą pertrauką sveikindavo 7B, nu, tarkim, ne? Ir siūsdavo jums Tune Limited dainą No Limit. 7B per pamoką mesdavo babkes, nu, kiek kas turi, nes ir tada jie siūsdavo bulinį sveikinimą tekstu 6A ir siūsdavo dainą Tune Limited No Limit. Ir, nu, šiaip visai neblogas modelis buvo, nes pinigai ėjo iš abiejų pusių ir ten už, ėjo porą savaičių priekį jau turėjom užklausimų, ir, bet bėda buvo ta, kad tėvai pradėjo aiškintis, kodėl jų vaikai grįžta alkani iš mokyklos. Ir kažkaip išsiaiškino, kad jie tos pinigus išleidžia sveikinimo koncertui. Mūsų tada išsikvietė direktorius labai barė, direktorius komunistas buvo, o mes buvom rezistentai ir uždarė mūsų radiją. Užgniaužė laisvą žodį. Užgniaužė, ir tada aš sakiau, kad aš vis tiek tada gyvenime būsiu žurnalistas ir kalbėsiu tai, ką noriu. Ir parduosiu save už tiek, kiek noriu. Labai teigiamas požiūris, aš irgi tokiu vadovaujuosi. Gerai, išskyrus tai, kad nenoriu būti žurnalistu. Dabar yra po 8:05, padarom 5 minučių trumpą pertrauką, pailsėsim, atsigersim ir grįšim po 8:10 ir turėsim dar 45 minutės blevyzgų. Akademinę valandą. Akademinę valandą blevyzgų. Sveiki sugrįžę į kitokius pasikalbėjimus su Paulium Ambrazevičium. What? Su Andrium Tapinu, labai smagu, kad neišsigandot lietaus, kurio nėra ir tiek susirinkot. Manęs prašė pasakyti, kad kitą savaitę čia pat lygiai po savaitės trečiadienį šitoj kėdėj sėdės kažkoks kompetentingas vedėjas, kuris kalbins kitą Andrių Kanevą. Tai jeigu kas esat fanai, tai rekomenduoju jo, labai bus smagu. Čia dabar komercinių skelbimų yra laikas, ar ne? Aš turiu vieną komercinį skelbimą, galiu? Okei, okay, gerai, parsiduok. Po renginio turim dvi vietas į Vilnių. Vežam, nes turim dvi vietas, tai prašom po to. Ne. Nu, žodžiu, patys suprantat, kam mes teikiam prioritetą. Okay, tai... Aš nežinau, aš nesuprantu. Tu nežinai, kam... Okay. Gerai, tie, kurie sėdit prie stalų, tie matot, ant stalų yra sudėlioti tokie va, geltoni lapeliai, va tokie. Jie yra skirti surašyti jūsų klausimams. Galit juos užrašyti ir atsiųsti tada kažkaip mums, mes pabaigoje tikrai turėsim... Elektroninių paštų atsiųsti. Elektroninių paštų. Andrius at facebook.lt atsakys kada nors. Ir tikrai renginio pabaigoje turėsim daugybę laiko klausimams, atsakymams, jeigu kažkas rūpi, kažko nedrįstat pasakyti garsiai, nes galėsite ir atsistoję į mikrofoną, norit kažką pasiūsti anonimiškai. Beje, šiandieną mes, kadangi esam transliuojami per Delfi, tai aš keletą komentarų išsirašiau. Okay. Taip. Tas be kinių visai nemoka vest. Tapinas irgi lochas. Pasirašo Rasa Ambrazevičienė. Jo, mano mama irgi čia yra. Ne, čia... Ir tai yra, žinau, geriausias komentaras, kuris čia yra sulaukęs iš Delfių skaitytojų. Tu sakėjai, tu turi kažkokią, kad jau dabar vakaras, jau turbūt vyresni tik tai pasilikę prie ekranų, tu turi kažkokią merginų kabinimo filosofiją. A? Ar kieno kabinimo filosofija? Aš nežinau, apie ką jūs kalbat, kolega. Jūsų klausimai yra labai neparuošti. Jis pats apie šitą temą man uždavė. Filosofija yra labai paprasta. Tau sako, einam ir tu eini, viskas, dan. O jeigu kalbėti rimtai, ne, yra tam tikra, ne filosofija, yra matas. Matas. Mhm. Nu, buvo anksčiau matas, kol buvo daug įvairių variantų, su kuo buvo galima bendrauti. Aš visą laiką matuodavau, galbūt tai nėra labai teisingas dalykas, bet aš matuodavau ir pagal situaciją, ir pagal problematiką bendravimo su dailiaja lytim, viską matodavo gėlėm. Nuo 1 iki 3 gėlių
gėlių stiebų. Tai yra, gėlių. Jo, tai yra usual stuff. Na, ta prasme, tokios kasdienybė, ten visa kita, kažkokios ten smulkios dalykėliai. Po to iki 10 jau yra rimčiau, iki 25 jau yra problema. Jau tu turi spręsti problemą. Ir nuo 25 jau yra, jeigu tu gali sau leisti, maždaug nuo 100, tai kelis kartus yra tekę tai daryti, nu vieną, jeigu tai realiai. Bet tai jau yra works. Ta prasme, tai jau yra, jau, kai jau reikia, nu, kai jau arba dabar, arba niekada. Tai va. Tai jeigu jau gali nupirkti merginai virš 100 gėlių, tai kitų problemų to nebeturė. Ne. Ne. Su merginai ir čia tokia buvo Andriaus Tapino. Nu, čia jūs pats tą filosofiją išgalvojat. Ok, važiuojam toliau. Tu nesi vienas iš 5 savo mėgstamiausių filosofų su tokia. Nes mano kol... Čia būtų gerai, čia yra tas pats, kas laikinti savo postus Facebook'e. High-fivinti save. Kaip daro socialinės apsaugos ir darbo ministrė. Jinai visą laiką pasako, jau gaus vakaro, tiesa, žinokit, vat koks buvo triukas. Man kažkaip sekasi labai su šitos koalicijos ministrais. Eina kortą. Eina kortą. Visaitė, Pabedinskienė. Taip, ir tiesiog, nu, vat visai netyčia, kadangi aš šiaip stengiuosi draugaut ir sekti, kiek įmanoma, daugiau nu, visokių partijų skyrių, koalicijų, ministrų, politikų, Seimo narių. Bet čia tik Facebook'e, ne realybėje, ne? Ne, aš realybę net nu, nespėčiau, žinok, taip, taip paskui vaikščio, tarkim, kokį nors ten Bronių Bradauską į medžioklės važinėt su juo ten. Ne, tiek neišgertum. Ne, tu čia sveikatai priešas, tu būtum numeris vienas. Ir taip kažkaip aš pastebėjau, kad skiria man tą. Susikaup, Andriu. Gerbiamas Andrius Tapinas turi riktą. Aš turiu problemą. Mes vakar įrašinėjom savo auksinių berniukų podcastą kartu su Andrium Tapinu, Aidu Puklevičiam ir dar kolega Tomu Tombaku. Ir vakar Andrius Tapinas kelis kartus norėdamas pasakyti Algimanta Pabedinskienė pasakė Skirmanta Pabedinskienė, taip galvodamas apie žurnalistą Skirmantą Pabedinską. Nu, vien žodžiu. Iš Panevėžio rajono. Algimanta Pabedinskienė tokia ministrė, jeigu, gal žinot, gal nežinot. Čia, nuo to tikrai jūsų intelektas nesumažėja, jeigu jūs nežinot, nes ne kažką ir veikia. Tai jie tiesiog Facebook'e jinai visą laiką linki savo draugams ir followeriams, arba visą laiką turi... 12 kėdžių buvo tokia veikėja Eločka Ščiukina. Jinai turėjo 30 žodžių limitą. Sakydavo, ho-ho, arba parnišam, arba ten jos pavyzdžių bairis buvo, tavo visa nugara balta, nu visą laiką tas pats bairis. Tai mūsų socialinės apsaugos ir darbo ministrė turi 4 žodžius savo Facebook'o draugams. Jinai visą laiką sako, arba jaukaus vakaro linkį, arba šilto vakaro, arba jaukios nakties, arba šilto vakaro ir nakties. Ir taip jinai varė, aš susisteminau, kadangi turiu tokį mokslinį darbą. Nu, nieks manęs neprašė to mokslinio darbo, tai aš tiesiog šiaip darau mokslinius darbus. Susisteminau 8 mėnesių tą jos šitą ir pamačiau, kad realiai jinai sugeba iš 4 žodžių, tik 2 repeatai buvo per 8 mėnesius. Jinai sugeba reiškia, visą laiką kažkaip išvyniot kažkokią kombinaciją. Ir po to jinai įdeda linką į YouTube, kur kokia nors graži daina yra. Ir kačiuko nuotrauką. Ir kas juokingiausia, kad po to palinkėjimų yra krūvos komentarų. Ir jis sako, ačiū jums, ministrai, ačiū labai, ir jums to paties, ir jums jaukios nakties. Nu, ir kai aš ten tą tokią santrauką savo mokslinio darbo patalpinau, tada kažkaip matyt susivokė ir ištrinė viską. Nu, kas labai blogai yra, nes nelabai gerai ganosi taip. Ir po to vyko LRT sezono atidarymas, man reikėjo vesti. Ir trečioje eilėje sėdėjo ministrė Pabedinskienė. Ir mes žiūrėjom viens į kitą. Ir aš taip jaučiu, kad yra chemija tarp mūsų. Aš žinau, kad jis žino. Ir jinai žino, kad aš žinau. Ir jinai žino, kad aš noriu pasakyti jaukaus vakaro, kaip sako ministrė. Ir aš neišdrįsau. Matai, tas vat darbas valstybinėje televizijoje šilta kėdė. Kažkaip stabdo tave. Stabdo, nes, nu, aš galvoju, dar vieną ministrę pribaigtai, nu, jis būtų per daug. Man atrodo, kad tu kažkur turi rūsį pas save savo dideliam name tokį pasikabinęs. Čia yra užsuktas vanduo, iš užsukto buteliuko, kaip taisyklė, yra sunkiau gert. Tu turi kažkokį plakatą visos valstybės, visos vyriausybės ministrų ir dediesi tiesiog keksiukus.
ką jau nuėmė su savo prikolais. Ne, aš turiu tokį lėktuvėlį ir ant jo braižau, kaip šitie, kaip Luftwaffe's pilotai braižydavo numuštus lėktuvus priešo, tai aš irgi... Tai jau, jeigu du numuštum, tai jau asas nuo trijų, man atrodo. Asas nuo trijų, o geležinį kryžių jau duotų man, gal, aš tai, ką čia man galėtų duoti, geležinį kryžių. Konservatoriai jaučiu. Konservatoriai, jau tokie... Ne, už viską dalyja tokius nesąmonės. Bet žinai, nu bet o kaip tu nedarysi? Vat mes turim temą. Okay. Vieni turi protą. Mūsų tema yra, kas vyksta Kaune. Kol kas nieko. Neišsienama tema, kas vyksta Kurijoje. O čia jau būtų... kas vyksta Kurijoje skamba kaip tokio serialo apie intrigas pavadinimas. Toks, tipo... Truputį šiek tiek Deno Brauno, šiek tiek... Rolando Skaisgirio produsuojamų serialų. Ne, bet supranti, vat, tema yra, kas... Vieni turi protą, kiti neturi protą ir viskas. Ir tu, pukatukas yra 100% teisus, tu nieko nepadarysi. Jeigu nėra proto, tai nėra. Nu, vat vakar vėl visiškai netyčia. Aš kadangi labai atidžiai stebiu LSDP skyrių, ką jie daro, nu, suorganizavo Pakruojo socialdemokratai eiseną. Pakruojo šventės progą, jūs taip tai nedarykit per Kauno miesto šventę. Jie sugalvojo taip, kad pasiėmė savo lyderių kaukės, išbadė jiems akis ir užsidėjo ir ėjo su jom. Ir ėjo ten su Butkevičiaus kaukė, ėjo su... Aš nežinau, kada rodo šitą nuotrauką, kur aš negaliu būti panašesnis į Leniną niekada jaučiu. Šikuosena, barzda, rankos, mostas. Šarvožio trūksta. Sifilio trūksta. Nors ne. Kad būčiau į Leniną panašesnis. Iš kitos pusės tu čia ir į Leniną truputį panašus irgi esi. Ir supranti, ir, nu tai va, jie su tom kaukiam, ir tai yra vienas iš baisiausių, aš daug baisių dalykų esu matęs, tikrai, patikėkit manim, daug su komunistais, kai turėjau reikalų, tai bet tai buvo vienas iš baisiausių dalykų, dar net nebutkevičiaus kaukė, o tokios yra jų ideologija Giedrė Pabedinskė, ne, Purmaneckė, visos jos vienodas. Pabedinskė, nes. Ir jos kaukės su išbalytom akim yra vienas baisiausių dalykų. Tai yra Freddy Krueger'is plus Leatherface plus Jasonas Friday the 13th. Kart 3. Ir jie pražygiavo ir jiems tai atrodė labai cool, kad tai yra gera fan akcija ir socialdemokratų oficialus centras tai endorsino ir palaikė ir visą kitą. Bet vat, ir visą laiką, kai jie padaro kažkokią klaidą, tai vat, vėlgi yra proto neturėjimas, manus, nes jie tada pradeda trint viską. Taip. Žinai, kaip amerikiečiai turi tą terminą scorch earth, ar ne, kai carpet bombina viską, jie pradeda viską trina, ir jis įsivaizduoja, kad nei prins krinai neegzistuoja, nei ten dar kažkas, nei apskritai ten inter... Jeigu tu viską ištrinsi, tai tu ir liksi švarus. Nu, nebūna taip. Tai, bet man jie labai patinka. Vis tiek, nes be jų būtų labai liūdna. Aš neįsivaizduočiau savo gyvenimo be socialdemokratų partijos. Wow. Rimtas pareiškimas. Man atrodo, kai kurie socialdemokratai įsivaizduotų savo gyvenimą be tos partijos, bet vat Andriui neišeina. Ir be darbo partijos, ir be tvarkos ir teisingumo be abejo, ir be akcija, be borčia irgi. Nes tu gyveni jų rinkiminėje apylinkėje. Absoliučiai. Sakei, kad tas darbas visuomeniniam transliuotojuje. Uždeda vis tiek kažkokį tą kažką, žinai, kad tu negali visai ten... Pasakodamas apie Skirmantą Pabedinskį, tą paminėjai. Bet tu nuo rudens turi... Savicenzūra. Tu nuo rudens turi... Esi vienas iš auksinio proto naujo televizijos projekto intelektualinės viktorinos vedėjų kartu su Arūnu Valinsku. Mano klausimas yra paprastas. Kodėl tau atrodo, kad Lietuvoje yra gera mintis turėti intelektualią viktoriną per teliką? Kodėl tu... Ar tau neprasidės, kad tu kažkiek prie klausimų pats prisidedi, bent juos pažiūri, kai jie būna aš padaryti? Šiaip tai gal apie pusę klausimų pats darau. Ar tau netrodo, kai tu juos darai, ar tau nesijungia ta savicenzūra, kur tu pamatai klausimą ir sakai, ai čia per protingas kaip teliko žiūrovai, nes aš esu su panašiom situacijom susidūręs ir aš nežinau, kaip tą spręst. Nes negali, dirbdamas televizijoje, tu negali nepataikaut tam įsivaizduojamam mistiniam žiūrovui, kuris sėdi su TV metrais name ir televizoriui, kur tu žinai, kad tau nuo to priklauso tavo laidos ateitis. Kaip tu šito sugebėsi išvengti? Jeigu atvirai, tai taip, aš jums pasakysiu, kolega. Kad mistinis žiūrovas man realiai yra dzin. Tai nuoširdžiai pasakysiu. Nes jo niekas nematė, kaip ir paprasto žmogaus.
Niekas nėra matęs. Kur visada socialdemokratai gina, ne? Nu, ir paprastą visi, žmogų. Ir, ne, apskritai, politikai visi gina paprastą žmogų, paprastą žmogaus niekas nematė. Vienintelis dalykas, ką Hebra padarė tyrimą, berods Common Sense padarė tyrimą internete ir jie išsiaiškino per rinkiminius plakatus, kad paprastas žmogus yra Bradausko sūnus. Tai vienintelis buvo atkastas paprastas žmogus, tai yra Bradausko sūnus. Ir pats Bradauskas be abejo. Tai, žinai, jeigu tu pradėsi galvoti, ką tu turi pritaikyti, pataikyti kažkokiam mistiniam žiūrovui su tavo metrais, tai tu, na, tai taip tu gali išgyventi tvarkingai komercinėje televizijoje, po truputį leisdamasis tą dugną, dalyvaudamas laidose Kakadu, Soriukas ir ten... Ačiukas ir vestuvėse su Radži. Ir įsivaizduodamas, kad tai yra tas žiūrovas. Tai, nu, aš sunkiai įsivaizduoju, kad štai čia, pavyzdžiui, kemelėje yra daug žmonių, kurie peržiūrėjo, tarkim, visas yra Radžio serijas ir galbūt netgi... Nebent ironiškai. Nu, žinai. Tai visuomeniniam transliuotojui, jeigu taip visai atvirai žiūrėt, mes matom, kaip jaunėjo auditorija, kaip būtų keista. Prieš kokius 7 metus aš pradėjau galvoti, kad realiai dar porą metų ir niekas nebežiūrės apskritai LRT, nes, nu, tiesiog amžius, nu, pats supranti, kad jau ateina tas amžius, kai jau nelabai, kaip čia dabar neįžeidus seniorų, bet nesvarbu. Bet dabar pradėjo iš tikrųjų jaunėti auditorija ir natūralu, kad jaunėja ir programos, ir jaunėja laidos, nu, duokim garo, aišku, jinai lieka. Bet, žinot, galima sakyti apie duokim garo, ką norit, bet jos... Garo jie duoda. Garo jie taip duoda. Sudėkim Jakilaičio, Miliūtės, mano laidas su jų žiūrimu, padauinkim iš 2 ir mes dar neturėsim duokim garo auditorijos. Taip kad ramiai. O auksinis protas, žinai, ar tai yra gera idėja? Aš apskritai džiaugiuosi, kad aš gyvenu šalyje, kurioje apskritai bet kokia idėja yra gera ir tu ją gali įgyvendinti. Kartais greitai, kartais labai lietai. Man prireikė 22 metų, kad aš išpildyčiau savo svajonę, didelę svajonę, vesti intelektualų televizijos žaidimą. Nu, bet mes niekur neskubam. Signalizacijos veikia, kažkam mašiną pavogė. Pažiūrėkit, gal ten BMW su 2666 vilko valanda ant šono. Tai va, tai grįžtant prie šito, aš manau, kad tai yra labai gera idėja. Laikas tikrai intelektualiams žaidimams yra. Pats formatas yra labai tikrai įdomus, nes jis nėra tradicinis, nėra ten kas kur kada arba žinovų klubo, kur va tokie intelektualai barzdočiai kaip tamsta ar ten jūsų draugeliai, žinai, įsitrynę per pažįstamus į teliką, apsimetinėja labai protingais, nes jie žino atsakymus iš anksto, tai mes tokių dalykų nedarysim. Tikrai reikės žinot ir yra kartais net ir buvo smagu, kai ateina labai intelektualų žmonės. Tai aš turiu meni, kad ten... protmušių čempionų čempionas, 5 kartus Kauno nugalėtojas. Nes ir staiga jis įpaima ir pasimauna ant elementaraus klausimo su trim atsakymo variantais. Ir what, ką tai reiškia? Ką reiškia, kai žmogus yra ištrauktas nuo komandos ir turi žaisti vienas ir jam į akis plieskia teliko sofitai. Kaip man beje dabar. Jo, kažkas panašaus reiškia. Ir dar 2 vedėjai iš jo išsidirbinėja. Tai aš manau, kad tas formatas bus tikrai įdomus ir televizijos žiūrovas galės pasijust protingesnis už štai šitos barzdočius. Bet šiaip visų viktorinų, man atrodo, tikslas yra toks, kad tu žiūrėdamas pasijustum protingesnis ant sofutės. Nes, nu, aš kaip, pavyzdžiui, žiūrėdavau kas kur kada, tai man, nu, liūdesys apimdavo, nes aš net nesuprasdavau, apie ką jie čia. Ką jie čia tarė? Šiaip, jeigu ką, aš buvau vienas iš klausimų redaktorių, kas kur kada, tai... Nu, tai dėl to ta laida taip ir užtrumpino greit. Ane, ten... kaip kur Rūdiškų vėtra dabar? Žiūrėkit, visi mes turim savo skeletų spintose. Tavas, apie žaidimus prakalbam, aš kai lankiausi pas Andrių Gerb Tapiną namie, jis rodė savo stalo žaidimų kolekciją, kuri yra turbūt po kada nors, kai tau jų nebereikės jau, aš manau, kad tau reikės atidaryti šitoj Mažvydo bibliotekoje atskirą skyrių, kad tilptų visi tie žaidimai. Stalo žaidimai yra toksai įdomus dalykas, kaip sako vienas mano labai mėgstamas komikas Demetri Martinas, kad visi stalo žaidimai yra skirti tam, kad tu sužinotum, kuris iš tavo Hebros yra konkurencingiausias idiotas. Visiškai ar tu esi iš tų žmonių, kurie... Aš esu iš tų žmonių, aš turiu laimėti. O gali susipykti labai rimtai, pavyzdžiui, su žmona esi žaidę stalo žaidimą, kuris labai susipyksta? Žinok, mes kiekvieną stalo žaidimą susipykstam. Aš prieš savo vaikus, vargšus, kuriem buvo 8-7 metai, mes žaidėm avis ir lapės, ar ten, nu, tas toksai paprastas, mes taip kapojamės. Ir žinai kodėl, nes čia yra sunkios vaikystės pasiekmė.
Todėl, kad aš žaidžiau su... Mano tėvai irgi daug su manim žaidė stalo žaidimų ir už tai aš esu jums labai dėkingas. Bet aš vieną kartą pagavau savo tėvą... Nu, čia taip labai jokingai skamba, nes atrodo, kad aš čia tuoj kažką pasakysiu, bet aš pagavau jį pasidavinėjant man šaškiam. Ir nuo to laiko aš daugiau niekada su juo nežaidžiu. Aš rimtai. Čia yra man buvo toks šokas, kad jisai man pasidavinėja. Aš supratau, kad mano visos pergalės prieš jį iškovotas, kuris aš jas branginau, yra feikas. Ir dėl to aš su savo vaikais žaidžiu ant 120 procentų. Ant 120 Žinai, procentų. Žinai, ačiū Dievui, kad tu nežaidži su savo vaikais regbio ar Muay Thai ar Mixed Martial Arts. Bet žinau, kai kurie žaidimai yra tikrai porų buvusių ties skirybų riba. Yra porų mes... Tavo dėka. Stalo žaidimo dėka. Ne, nes tu pasikvietė juos žaist, kaip sakant. Taip, aš pasikviečiau juos žaist, nes, pavyzdžiui, yra toksai nuostabus žaidimas pagal Game of Thrones serialą padarytas. Taip ir keistai vadinasi Game of Thrones kažkodėl. Kas gali suvokti šitą marketingą? Ir ten yra taip, kad tu sudarai alijansus tarp 5 didžiųjų namų, ten Baratheonai, Lannisteriai, Starkai, Martelė ir taip toliau. Bet tu bet kada gali tą alijansą sulaužyti, tada, kada jis tau yra nenaudingas. Ir žaidė mano labai gera draugų pora, jie 12 metų vedė ir jie vienas atsidarė alijansą ir lemimo momentu žmona pasuko savo laivyną ir smogė jam iš nugaros. Tu žinai, kaip gykiškai tai skamba, ką tu dabar pasakai. Bet tu neįsivaizduoji, ten reikėjo matyti to draugo mano reakciją. Jeigu jinai būtų permėgojus su visų batalionų penktos šitų husarų kuopos, tai čia, žinai, nu, kam nepasitaiko. Bet šito, aš, žinok, ten jau reikėjo skirt ir kažkaip bandyti už... Nu, ten mes viską darėm, vos ne vandenį jau pylėm ant jų, kad tik tai jie neįsiskirtų. Škirt, kaip du šunis susipešusi. Ir dauguma stalo žaidimų baigėsi šitą. Jeigu jūs nežinot, kas yra tikra kova, kas yra tikra neapykanta artimam savo, tai išbandykit stalo žaidimus. Garantuoju aš jums šitą malonumą. Man kažkaip galvoju, net gimsta televizijos žaidimo formatas, toks, net ne televizijos žaidimo, bet toks realybės šou, kur poros žaidžia stalo žaidimus. Ir po tos ta kamera tamsiam kambarį, kur aš nesitikėjau, kad jinai tai padarys iš tikrųjų. Nes... Ir aš norėčiau šią savaitę jai duoti minusą, nes mažiausiai bendravau po to, kai aliasą jinai nežinojo to žodžio ir mes pralaimėjome. Aš turėjau skriausti. Tai žinau, kad aliasas, manau, kad čia yra toksai pirmas žingsnis ir tikrai daug kas esat žaidę. Ir daug kas esat žaidę jau gerokai ir įkalę, natūraliuoju būdu, nes aliasas labai smarkiai gerėja, kai pagal tavo būseną. Tai, na, kam nėra buvę to varianto, kai tu žinai šitą žodį, tu jam išaiškinai dieviškai, o šitą žmogus, su kuriuo tu planuoji susieti savo likimą, dar reikia pagalvoti, ar su juo verta susieti savo likimą, jisai nežino, kai tu jam tai parodai, nes tu paprastai jau būna rodymai. Aš esu žaidęs su dviem, atsiprašau, šitą aliją su profesionalais, tai buvo labai neįdomu žaisti. Todėl, kad jie pasiima kortelę, vienas sako ragai, kita paima kortelę, Panevėžys. Kaip galima žaisti prieš tokius žmonės, suprasme? Aš atsimenu vieną geriausių istoriją, kokią esu girdėjęs apie alias, irgi mano pažįstami vieni žaidai, kurie dabar jau susituokė, ten porą metų prieš tai, gal 10 metų draugavo. Ir jie pora, merginai sitraukė kortelę ir reikėjo paaiškinti žodį Kairas, nu, Egipto sostinė. Žinai, kaip jinai paaiškinai? Ne dešinas. O jie susijėjo savo gyvenimą po to? Jo, jie susitokė keli metai. Jie būla būt tokio, nusveikinam tada. Atitinka labai pokalbio temą, jeigu ką. Apie kvailius. Tai čia, žinai, su tai stalo žaidimas taip ir būna, bet yra labai tikrai gerų žaidimų. Nežiūrėkit į laikrį, aš suprantu, kad nuobodu, bet kentiekit. Bet, pavyzdžiui, yra, tarkim, buvęs vienas žaidimas, irgi labai geras, ten reitinguose labai aukštas. Bet, reiškia, mes 4-3 valandas dėliojamės figūrėlės su žmona, nes tai yra buvo Kartaginos ir Romėnų karas simuliacija. Čia yra tai, ką darai su žmona. Ką mes, nes, žinai, vis tiek... Vaikais, ten kartais pavyksta vaikus, žinai, pas senelius. A, ir galim iškaišti kaut. Galim tada pažaisti. Žaidžiat kortum ir pralaimės plauna indus. Ne, mes žaidžiam Kartaginos ir Romėnų karą. Ir tai 2 valandas ir 3 valandas dėliojam figūrėlės. Na, 3 valandas pažaidėm.
Pamatėm, kad čia padarėm tik 3 ėjimus iš 12, bet jau buvo naktis, tai palikom viską namuose ir tada kitą dieną vėl žaidėm ir vakare aš laimėjau. Su kuo ir sveikinu, Andriu. Roma forever. Wow, wow. Gerai, mes artėjom link pabaigos, mes turim, tuoj turėsim laiko daug žiūrovų klausimams, kurių tikiuosi prisikopė jūsų galvose, turėsim mikrofoną, kuris čia pavaikščios per jūs. Bet mes turim dar vieną klausimą. Klausė mano kolega Mantas Katleris, iš, jums pažįstamas iš tokių video kaip Humoro klubas, ir jo klausimas tuoj eteryje. Sveikas, Andriu Tapinai. Aš esu Mantas Katleris, vienas žinomiausių komikų. Ir man reikia tau klausimą sugalvoti. Nu, aš neslėpsiu, aš nelabai daug dėmesio tam skyriau. Bet tuoj atsidariau su tavim Wikipediją, pažiūrėsiu, gal kils minčių kažkokių. Andrius Tapinas nuo 14 metų rudens Berlyno laisvą universitetą. 2005-2006 restorano Star savininkas. Per krizę, maladėt. Kaip tau su to restoranu paėjo, jeigu tik metų savininkas buvo? Kas, patinėjo, Lietuvos RT televizijai tautos aikštė pinigų kartą teliko nežiūrė. Sportinio pokerio, Lietuvos sportinio federacijos prezidentas, nieko apie pokerį neraukio. Teniso. 1994 padedamas mamos į lietuvių kalbą išvertė Žiedų valdovo dalį. Ir parašė pirmą knygą Vilko valanda. Nu, aš knygų iš principo neskaitau, tai... Bet jeigu padarys Vilko valandą į filmą ir tikrai peržiūrės, kai atsiras linkomanijai, vien žodžiu. Vien žodžiu, tai tau klausimas yra toks. Kiek tu daugiausiai laiko esi gavęs už postą, nes aš taip, pavyzdžiui, 24 000 ir kyla. Ir antras klausimas, ar apsimoka dėti šiandien Ameriką su -38 prieš Dominiką, nes tu čia kažką su pinigais labai naglai raukia. Tai va, žiūrėsi tiesiog ne transliaciją, aš sakyk nuoširdžiai būtų klausimas. Pirmas klausimas. Pamiršau pirmą klausimą. Aš irgi pamiršau. Ai, kiek laikų daugiausiai? Nu, dėl laikų tai aš viską atiduočiau, žinai. O šiaip su Katleriu tai apskritai mūsų labai sudėtingi santykiai yra, nes aš vieną kartą norėjau, man žiauriai nepatiko pernai, kaip sužaidė, kadangi labai mėgstu amerikietišką futbolą. Futbolą, kartuojam. Man labai nepatiko, kaip sužaidė Chicago Bears komandos quarterbackas, tai yra pagrindinis metikas Jayus Cutleris, ir aš jam parašiau labai piktą laišką ir užtaginau jį, ir kažkaip supainiojau ir nuėjau Cutleriui, tas mano nusivylimas, ir visi labai... Paulius sakė, ką tu čia darai dabar, kas yra, kodėl tu jam rašai angliškai, kad tavo visi fanai nusivylė tavim. Kodėl ten mano draugo raunis? Nu tai va, tai aš kažkaip po to žiauriai labai atsiprašinėjau, o Cutleris sakė, kad o, galvoju, kad girtas vestuves kažkokias pravedžiau. Tai mūsų santykiai visuomet yra tokie nevienireikšmiški ir vat, matom ir iš klausimų, matosi, kiek pagarbos jis jaučia vyresniem labiau pasiekusiem žmonėm. O su laikais, tai aš nežinau, daugiausiai jaučiu, kad kai buvo vykdžiau socialinį eksperimentą Riomerio universitete, nes nu, kur daugiau gali vykdyti socialinį eksperimentą. Matros, Riomerio universitetas yra socialinis eksperimentas. Nu, taip. Kiek gali iš blondinės paimt babkių už aukšto mokslo diplomą? Tai jisai veikia, beje veikia, labai veikia. Gerai veikia. Tai veikia. Tai gal tada, kai mes ten darėm tokį, vat, užklausiu, ar aš galiu per valandą surinkti ten, jeigu surinksiu per valandą, aš nežinau, 2000 laikų ten užsidėjau. 2000 laikų čia daug tau. Per valandą. Tu gali surinkti 2000 per valandą. Tu apskritai, surinkęs 2000 esu laikų. Esu 4-6 esu surinkęs, o 1000 tai ne. Nu, tai va. Tai va, tai tada nusidažysiu plaukus žaliai, kas labai pridera prie mano solidaus ekonominių laidų vedėjo įvaizdžio yra. Tai surinkom tam per 9 minutes ir po to reikėjo žaliai dažytis plaukus ir nu, žiauriai rimtai atrodžio vesdamas laidas. Tai daug labai laimėjau. Tai va, tai
Ačiū man tai už klausimą. O antras klausimas, ar apsimoka dėti už Ameriką, kad įveiks daugiau negu 3-8 taškais Dominiką šiandieną? Handicapas toks rimtas, nes jeigu jau ketvirtam kelinukė bus apie 3-5, tai greičiausiai jau jie pradės halturinti, žinai, Harlemo Globetrotterius. Būtų 3-2, tai dar, bet ir siūlyčiau Katleriui paieškoti žirklučių tarp skirtingų bukmekerių, kad tarp 3-8, 3-6, pasižiūrėti kaip koeficientai išsidėl... Žodžiu, aš tai nesu lažybom nesusijęs, visiškai. Ir to krepšinį nesidomė. Ir nežinai, kas tas yra. Gerai, mes turim pirmąjį klausimą. Jeigu kas nors turit tušinuką ir lapelių turit, yra ant visų stalų, tai tikrai labai lauksim klausimus, siųskit juos čia, kaip sako užsieniečiai. Ten... Ok, kas norėsit paklausti iš vietos, tiems tikrai bus mikrofonas. Va, yra jo toks, tiek dėmesį gali sukoncentruoti. Šuo prabėgo iš karto. Žvilgsnis ne į klausimą. Gerai, klausimas iš publikos, kurį gavom dar per pertrauką. Kodėl knygą pavadinot Vilko valandą, klaustukas? Jeigu atsakyti rimtai, tai pats sudėtingiausias dalykas rašant knygą arba kuriant bet kokį projektą, tai būtų televizijos laida ar dar kažkas, tai yra sugalvoti gerą pavadinimą. Tai aš jau buvau gerokai pusėjęs, kai dar neturėjau pavadinimo ir taip netgi būdavo, kad prirašai pilną puslapį nesąmonių kažkokį, po to braukai, netinka. Ir po to, kaip visada, ateina gera mintis kažkada netyčia, ten važiuojant ar dar kažką darant. Ir tiesiog atėjo ir prilipo, nieko čia labai originalaus, tai yra Ingmaro Bergmano filmas 68 metų, būtent apie tokį laiką, kai, na, turbūt daug kas žinot, kai naktį pabundi, yra tos vilko valandos ir tu nebegali užmigti, ir tu galvoji visokius košmarus, tu galvoji, kad Lietuvą valdo kairieji. Socialdemokratai. Taip, ir tu pabundi, žinai, negali užmigti ir tave purto nerimas, ir kad tu egzaminą neišlaikysi, ir kad tu, jeigu tu turi darbo pokalbį, tai tu tave tą darbą nepriims. Ir po to vis tiek, tu aišku, užmiegi ir te atsikeli, pamatai, kad viskas tai buvo fikcija. Nu, išskyrus socialdemokratus. Tai bet man tas puslapis, tas pavadinimas labai prilipo, kas skaitė knygą arba galbūt dar ją skaitys, tai dar suvoks, kad bus ir antras dugnas. Tai yra, man labai patinka pavadinimai, kurie turi antrą dugną. Ir kad skaitytojas gali pasakyti, I know what you did last summer, right? Tai tas pats yra ir su antraja knyga, su Maro diena. Maras, Kaunas, na, žinai. Labai, labai geras selling pointas, kaip sako marketingistai. Sėdėti mieste, apie kurį rašai, ir visokis blėnis apie jį kalbėti. Gerai, mes turim ir daugiau klausimų. Vienas gražių vyriškų, turbūt filologo raštu parašytas klausimas. Galiu pamatyti gražų vyrišką filologo raštą? Čia vaistininko kažkoks raštas. Tikrai ne mano mama rašė. Kada pirmą kartą lošiai pokerį, kada pradėjai, kas išmokė jį žaisti, toks fundamentalus klausimas. Nepaisant mano bandymų įtikinti, kad aš tai su kortum jau nieko bendro neturiu, bet niekas netikė žiūriu šito dalyku. Pirmą kartą žaidžiau prieš 8 metus. Buvau Las Vegase, atostogavom. Ir tiesiog ėjau, kažką buvau girdėjęs, kad yra toks žaidimas. Ėjau ir žiūriu, kad sėdi daug žmonių ir žaidžia. Nu, sakau, ką čia žaidžiat? Pokerį. Aha. O taisyklės galit paaiškinti? Nu jo, sako, va, čia paaiškino man taisyklės, sako, čia toks turnyrelis nedidelis bus, gali sudalyvauti. Nu, aš sudalyvavau ir laimėjau. Nelabai suvokdamas, ką darau. Nu, čia yra ta naujoko sėkmė pokerė, kur tavęs niekas negali prognozuoti. Nes, ta prasme, aš atsimenu, kad aš su, nu, kas žaidžia pokerį, tai supras. Ne aš. Be silent. 7-9, man atrodo, kad žiauria gera korta, nes labai dvi arti kortos ir pėdo 7 yra mano sėkmingas skaičius. Prieš 2 žaidžiau ir laimėjau lemiamą banką. Tai, nu, vat, gali maždaug suvot, kokio lygio buvo žaidimas. Vienos buvo skaičiai, kitos buvo spalvotos. Nu, kas? Sorry. Čia klausimą atneš. Senesni šitai. Tai va. Tada nuėjau antrą dieną į kitą turnyrą ir vėl laimėjau. Daugiau man ni karto nėra gyvenime pavykę laimėti 2 turnyrų vieną po kitos dienos. Bet tada aš supratau, va, kur yra lengviausi pinigai ir kaip niekas to nemato. Va, štai viską reikia mesti ir dabar pradėti žaisti pokerį. Nu, tada, aišku, ačiū Dievui, ne viską pralošiau. Aš paimsiu, tu tesk. Ir tada pradėjau mokytis žaisti.
tą žaidimą, prisipirkau krūvą knygų, studijavau ir taip nutiko, kad žaisdamas tik 8 mėnesius laimėjau atranką į pasaulio čempionatą. Ta pačiam Las Vegas'e. Nuvažiavau į pasaulio čempionatą, ten laimėjau truputį pinigų ir visai kažkaip gerai, man patiko tas žaidimas. Ir va taip ir užsikabinau. Dabar truputėlį dėja atsikabinau, nes vis dėlto, na, vienu metu prisipažinsiu, buvo niuansas, kad beveik jau svarščiau apie pokerio profesionalo karjerą. Tai yra, kad iš to jau gyvent. Bet vis dėlto, na, reikia pripažinti, kad pokeris tai yra pinigų perskirstimas. Nu, tu kaip Robin Hood'as, ne? Tu paimi iš turtingų ir savo. Tu vargšams neduodi, nes tu, jeigu jie... Toks, jo, jau, labai vargšams... įdomus tavo požiūris į pinigų perskirstimą. Kam vargšams pinigai? Nu, jeigu jie vargšai, tai jie nežino, ką su kam jums daryti. Pinigai, kai su jūs fantazijos neturi. Tai va, tai, bet tu nieko nesukuri. Tai kažkaip ta, iš to gyventi niekuomet nebuvo labai įdomu. Tai pasilikau tokių savotiškų mėgėjų, bet dabar vat, visiškai nuėjau į antrą planą, nes nu, tiesiog fiziškai nebespėjau. Trupučiuką reikia ir dėl Lietuvos kovot, reikia nemažai laiko užima. Facebook'e. Facebook'e daug kovoju irgi. Nu, šiaip aš taip dirbu maždaug valandą per dieną. Kažkas pastebėjo mano iš draugų, sako, tu valandą dirbi, už tai gauni pinigus, ką tu likusias 10 valandų darai, tai sunkiai suvokiama yra, bet greičiausiai to pinigų už tai niekas nemoka. Tai, bet kažkada vėl turėtų grįžti, galbūt. Grįžti. Nejaučiu labai didelės tokios netekties, kad aš dabar mažiau žaidžiu. Kad aš dabar tik tai, pavyzdžiui, va, tik vieną turnyrą į Vilnių važiuodama žaisiu, pasidėjęs kompą prie vairo. Ja, aš vairuosiu su viena ranka, nes nors teisų neturiu. Gerai, labai ironiškas klausimas šio vakaro kontekste ir žinant tai, ką tu padarei prieš pat šitos kitus pasikalbėjimus. Okay. Man patinka tavo žvilgsnis. Ne, nes galvoju, tu kažką blogo padarė, man atrodo, kad aš buvau išėjęs. Ok, kaip reaguojat, kai kas nors prieina prie jūsų ir prašo pasidaryti selfie? Ar yra tekę atsakyti neigiamai ir visada sutinka draugiškai? Ir ką manot apie tokį žmonių norą daryti selfie su žinomais žmonėmis? Ačiū. Ne, kaip žmogui, kuris ką tik su vyskupu ant kurijos to, aš sakau, kad ironiška. Tai pakankamai ironiškai skamba. Aš manau, kad tai yra fedas, tai yra dar viena mada. Labai tokia visai smagi mada, tol, kol tu nedarai ant uolos viršūnės ir nenukrenti 50 metrų žemyn, kaip ir nutiko vienai lenkų porai, dėja, žinai. Aš tai niekada netisakau. Aš kaip su, kas aš toks, kad atsisakyčiau, gal daugiau niekas po to ir nebekvies ir net nebegalėsiu prisiminti, kad vat, bent jau kvietė kažkas ir norėjo nusifotografuoti. Nors vėl, kodėl? Tas visuomet yra. Aš suprantu, kodėl noriu fotografuoti su šalčiute. I know. Nes jos kojos nuotrauka atrodo ilgesnės negu realybė, jo? Nežinau, čia jau jūsų žanras, nematavau. Tai, ne, viskas fun, viskas cool. Turim vieną labai gerą trumpą klausimą. Ponas Tapinai, kodėl toks pasikėlęs? Simonas rašo. Ačiū Simonai už klausimą, kaip yra dalykas. Aš labai puoselėjau šitą savo savybę. Bet tai nėra lengva, žinau. Ne, tai nėra lengva, nes tu turi nuolatos būdėt kaip tėvinės sargybo, nes tik nuleisi kriterijus, tik kaip, nesakysiu kas, nežinomas filosofas sakė, busi biški paprastesnis, iš karto vis ir laikai kris, ir visa kita kris. Tai ir kai žmonės sako, oi, ten sako, tu čia savigyra užsimi. Taip, aš, žinai, jeigu taip rimtai sako, aš dažnai mėgstu pasigirti. Ir aš manau, kad jeigu mes visi labiau ir dažniau mėgtume pasigirti, bet ne kažkokiais tuščiais dalykais, ten ne savo ten drabužiais, Mercedesais, S5 telefonais, bet tuo, kad tu esi padaręs, tuo, kur tu esi, ką tu esi mokęsis ir ką tu esi nuveikęs, tai šita šalis gyventų gerokai geriau. Ir aš dabar matau, kad vis daugiau žmonių nebebijo, nes, žinai, pas mus yra ta didžiulė bėda, ir aš manau, kad tai ateina iš to gudaus sovietmečio dėja, kad ką žmonės pagalvos, ne? Ką žmonės pagalvos, jeigu aš išeisiu į sceną arba viešai ir pasakysiu apie tokį dalyką? Jeigu aš išsiskirsiu, ką žmonės pagalvos? Ką pagalvos mano kaimyno pusėserės trečio ten tetos šūrinas? Kuris iš Anglijos grįžo. Kuris iš anglų grįžo ir dabar turi, žinoma, nuomonę apie visą, kas vyksta Lietuvoje, kad čia yra še, o jisai žino geriau, nes ir Norgose ten irgi daug atminties. Tai vat šito aš matau, kad mažėja. Kad hebra pradedat jūs mažiau galvot, ką kiti pagalvos apie jūs. Ir nuoširdžiai aš manau, kad tai yra vienas iš dviejų dalykų, kuris labiausiai veš mus ir mūsų kartą į priekį. Tai yra antras dalykas, aš sakyčiau, tai yra mes pradedam suvokti tekstą netiesiogiai. Tai yra labai svarbus dalykas. Mokyklose to nemoko, mes tą turim išmokti ant savo kailio. Tai yra, kad ne viskas yra balta ir juoda, kad mes turim mokėti skaityti tarp eilučių.
Mes turim suvokti, ką norėjo pasakyti Hašekas, Bulgakovas, Ilja, Ilfas ir Petrovas ir visi kiti genialūs rašytojai. Tada mes gyvensim, mūsų akiratis bus platesnis, mes gyvensim gerokai geriau. Ir man tas yra labai aktualu, nes man pensija jau yra net už kalnų ir man yra labai svarbu, kad vat, visa šita jauna hebra ją ir uždirbtų. Aš pasakiau rimčiausią monologą per pusę metų. Wow, Andriau. Uždirbsiu aš to tą pensiją, būk tu ramus. Gerai, dar vienas klausimas iš publikos. Porą klausimų viename lapelėje. Andriau, mums įdomu, bet atsakyk trumpai, trim sakiniais. Kuo kvepia gyva Birutė Vėsaitė? Šiaip tai biokūrų. Ir aš visiškai rimtai, nes tai yra jos stiprioji vieta, jeigu taip galima pasakyti. Ir iš tikrųjų aš iki šiol nesuprantu, kas nutiko gyvai Birutė Vėsaitė per tą nelaimingą interviu, kurį turbūt daug jos esat matę, arba bent jau daugumą tai interviu tai net ir nematėt, matėt parodijas Tado Vidmanto ar memus, bet kodėlgi ne. Žinokit, jinai tikrai nebuvo viena iš geresnių pašnekovių nuolatos pinigų kartoje ir kas ten jai nutiko, aš iki šiol likau nesupratęs, bet... Kad socialdemokratų vadovybė mano, iki šiol mano, kad tai yra užsakymas ir už didelius pinigus padaryta. Bet 10 štukų? Mažiausiai. Bet jie nežino, kas padaryta už tos 10 štukų. Kas buvo privertę jų ministrę šitaip kalbėti. O šiaip sakau, jo, biokūras. Ir kitas klausimas, ar dažnai LRT direktorius kviečia į skydinę? Nepamirštam to 2008 metų spalio 16 dienos incidento. Ne, žinokit, tiesą sakant, nesu skydiniai buvęs su direktorium. Ir tiesą sakant, labai retai neapskritai kur nors kviečia direktorius. Ir aš tuo labai džiaugiuosi. Nes buvo kitų direktorių, kurie mane dažniau kviesdavosi. Ir turėdavo visokių pasiūlymų ir idėjų. Tai tas faktas, kad tam direktoriui nėra baisiai įdomu, ką daro žurnalistai, tai aš manau, kad yra didžiulis pliusas šitai televizijai. Nes kai direktoriai pradeda labai domėtis, ir pernelyg smarkiai domėtis, tai ne kažką. Gerai, turim... Atsakiai. Man žinok, užteko. Gerai, vienas klausimas su trim šauktukais ir klaustuku. Kodėl nepardavinėjat savo knygų čia? Tu turėtum kaip, nežinau, kaip Nelly Paltinienė atidainuot ir paskui pardavinėt savo kompaktus čia šalia. Gal dar knygos ištrauką paskaityt, žinai, kaip ten, pavyzdžiui, kad kaip tikri rašytojai būna per susitikimus, jau ten iš salės sako, o gal galėtumėt gerbiamas kūrėjų paskaityti savo kūrybos. Jis ten tada sako, nu ką jau, čia ne, o po to 5 valandas skaito non-stop ir perskaito visą knygą ir stebisi, kodėl jos niekas neperka. Aš, nu, kažkaip nepagalvojau, kad to čia reikėjo. Žinok, aš irgi nepagalvojau. Visi atsiveža būčiau... kažką, tai ką jie turi parduoti, ne, ten rankdarbius kažkokius, ten dar kažką. Bet aš būčiau, žinok, papardavinės, būčiau atsiemęs kažkokį procentą. Gerai, vienas dar rimtas klausimas ir jau krepšinis ant nosies. Turėsim, deja, kai kurių klausimų neatsakysim, bet aš Andriui įteiksiu juos. Gerai, vienas rimtas klausimas, jei galėtumėte atsukti laiką atgal, kokį vieną dalyką pakeistumėte savo gyvenime? Na, aš turbūt turiu vienintelį tokį rimtą kivirčą su savo tėvais. Tai yra, kad kai man buvo 7 metai, jie nusprendė, kad geriau žino, kokią aš sporto šaką noriu užsiminėti ir užuot leidė man žaisti futbolą. Jie mane nuvedė į teniso treniruotės ir aš ten kankinausi 4-5 metus. Ir kai man pagaliau pradėjo sektis ir aš užėmiau... Tarkim, jau tapau pirmą raketę Lietuvoje, lyg ir švietėsi kažkokia karjera, tada jie nusprendė, kad mokslas yra svarbiau ir tenis aš turėjau mesti. Tai vat vienintelis dalykas, kuris man labai labai domina, kasgi būtų pasisukę, jeigu vis dėlto aš būčiau likęs prie teniso ir bandęs tapti teniso profesionalu. Dabar žiauriai sanuris skaudėtų. Gerai, turim vieną klausimą, kurio aš negaliu neperskaityti. Ką manot apie... Jonka Insight festivalio paskelbimo nacionalinė šventė. Na, Jonka Insight buvo geriausias mano vasaros festivalis. Geriausias ir vienintelis. Ir vienintelis, nes į kitus nevažiavau, nes pernai, kai nuvažiavau į Karklę, tai 3 dienas skaudėjo dantį, protinį, reikėjo išraut po to. Nežinau, aš po to rašiau laišką festivalio organizatoriams, bet nieko netrašė. O Jonka Insight buvo super. Ta prasme, tiek daug matytų veidų ir vienoje vietoje. Ir man, kas man labiausiai patiko, kad kai jau prasidėjo tas šėlsmas, man pradėjo rašyti pasipiktinę žmonės į žinutes, kad kodėl mes čia maždaug
ale Vilniaus elitas savo festivalį pasidarė, o normaliems žmonėms net nebuvo nei reklamos normalios, palyginus ten su Karkle ar Granatom, nei kažkokių ten skelbimų radijui ar dar kažką, taip maždaug savo pasidarė, tūs ar čia dabar gyrėtės, fu. Tai, vat, tai aš vat, to likau šiek tiek nustebęs, kad organizatoriai iš tikrųjų padarė tokį, nu, labai jau atskyrė tą tokį elitinį jaunimą, nuo kurie tuose jau svetainiai tilpo, nuo kitų, kurie tiesiog elementariai net nežino apie tokį festivalį. Bet aš manau, kad 2015 Jonka Inside bus gerokai didesnis festas ir, na, kaip pamatysim, galbūt iš tikrųjų gali būti ir nacionalinė. Jeigu Teišerskytę galvojam paskelbti nacionalinę vertybę, tai Jonka Inside tikrai yra vertesnis kandidatas. Gerai, ir paskutinis neklausimas, o tiesiog, sakyčiau, pareiškimas. Mes pavogėm tavo automobilį. Tavo didžiaja parašyta apie, dabar likai Kaune. Pasirašo Lietuvos tautinio jaunimo sąjunga. Ponas ir ponai, šį vakar su jumis buvo kitokie pasikalbėjimai ir su jumis šį vakar buvo Andrius Tapinas. Ačiū labai visiems. Andriui. Ačiū, dabar einam žiūrėti krepšinio, kitą savaitę čia Andrius Kaneva. Lietuva, Šiaurės Korėja, pirmin Lietuva.